Sveiki visi žiūrovai, vienas laukiamiausių turbūt podcastų Basket News'o istorijoje, aš netgi galvoju, kad nu neatsimenu, kada šitiek furorą sukeltų žmogus, kuris atvažiuos, neatvažiuos į mūsų studiją. Žmonės puolė lažintis, rašyti komentarus, siūlyti man alkoholinius, netgi gėrimus. Ir tiesą sakant, Antanai, noriu pačiam padėkoti, jog esat čia, nes aš ką tik vien dėl to, kad šitą laidą prasidėjo, išlošiau vieną labai brangų, kitą mažiau brangų, bet labai skanų gėrimą. Tai jie. Tai sveikinu, sveikinu. Geros lažybos. Jie. Nu, o šiaip daug buvo visokių komentarų, tiesą sakant, gal 130 iš viso mūsų privačioj grupėj, tai ten žmonių yra gal kokie 1000, tai labai daug. Ir iš tų 130 komentarų, kas mane labai nustebino, didžioji dalis žmonių labai neigiamai, žiauriai neigiamai komentavo apie Antaną Guogą. Ir aš galvoju, žinai, ar čia yra reikalas, kad tapai politiku 2000 ten kažkokiais kokiais metais, 14. Ir tai iš esmės sugadino įvaizdį krepšinėje, ar dėl ko? Kaip tu galvoji, kodėl žmonės taip neigiamais komentarais apipylė ir man teko nemenkai atrinkinėti klausimus ir trinti epitetus? Reikia žmonių paklausti, bet gal kažką blogai darau. Gal reikia nelysti tą krepšinį, gal kažkaip reikia kitaip daryti. Tai reikia pažinti, aš tikrai nenoriu to negatyvumo kelti ir manau, kad pakankamai yra tų rėmėjų ir tų žmonių, tai tiesiog galiu būti fanas. Bet aš taip įsivaizduoju, žinau, kad vis dėlto čia politikos yra reikalas. Mes galim pereiti prie tų, mes esam pažįstami, mes neturim apsimetinėti, kad mes nesam gyvenime bendravę. Aišku, galim. Jo, aš įsivaizduoju, kad čia, žinok, yra politikos dalykas, nes politikai iš principo yra nelabai mėgstami žmonės, o tu dar esi tas politikas, kuris paskutiniu metu labai daug ir skubiai toks įspūdis bėga iš partijos į partiją ir šitas, man atrodo, tau irgi nelabai padėjo. Kaip tu pats aiškintum, pavyzdžiui, nes buvo ir ne vienas klausimas, kokios yra tavo politinės pažiūros ir kaip politiko kaip politiko stilius, koks tu esi politikas, ar tu esi vienos partijos žmogus ir vienos idėjos žmogus, ar vis dėlto nesvarbi ta idėja ir nesvarbi ta partija? Be abejo, idėjos yra svarbios ir tos ten nuostatos vertybės, jos tikrai nesikeičia. Esu gana liberalus ir tą liniją visada laikau. Tai čia nemanau, kad aš esu labai daug perbėgęs, čia yra perdėta. Papalyginkit mane su Šimašim tada, ne, kuris neperbėgęs niekur. Taip pat buvom kartu liberalų sąjūdį, jisai sukūrė komitetą, su kuriuo ėjo, ne, tai jau kitas darinys, ne, išėjo iš liberalų sąjūdžio. Kaip ir aš ėjau su centro partija į tą Europos parlamento rinkimus, bet buvęs tik vienos partijos narys ir tada, ne, bet aš nebuvau partijos narys, tada ne, Šimašius sukūrė Laisvės partiją. Dabar jau kitos partijos narys yra, tai irgi normalu, tai aš įstojau į darbo partiją, tai esu buvęs liberalų sąjūdį, iš kur išėjau, ar mane išmetė, sakykim, ir paskui ėjau į darbo partiją. Įstojau ir laimėjau rinkimus, žmonės kažkaip įvertino, vis tiek į pirmą vietą pastatė. O daugiau tai žmonėms spręsti, aš nežinau. Tas negatyvumas, tai tikrai Lietuvoje labai mes mėgstam kalti. Tai jeigu žmonės gerai jaučiasi, tai ir kalkit. Aš galvoju, žinau, kad mes darysim šitam pokalbį taip. Mes nei kalsim labai, nei teisinsim ar kelsim ant piedestalo. Galvoju, kad pabandysim, tiksliau galbūt, tu pabandysi atsakyti tuos klausimus, kuriuos aš atrinkau, kuriuos žmonės uždavė. Gerai. Temų yra šiaip labai nemažai ir politika yra tik tai smulkiausia iš jų. Aš vis tiek norėsiu šitam, kadangi mes Basket News'o podcast'e labiausiai eiti į krepšinį. Taip. Ten daugiausiai įdomių dalykų. Aš manau, kad pasiliekam ties to kaip šiandien. Bet vienas vis tiek man klausimas politinis yra. Gerai. Šiandien paaiškėjo, kad vis dėlto eini į Seimą ir tą rinkėjų valią, tai yra pirmą atiduotą vietą darbo partijos reitingavimo sąraše, išpildysi būdamas Seimo nariu. Kam buvo reikalingas tas šau? Ir ar čia buvo šau, ar vis dėlto, nežinau, iš tikrųjų buvo sunkus sprendimas leisti Skardžiui eiti į Seimą vietoj tavęs, ar likti pačiam Seimo nariu? Dėl ko visas tas, nežinau, realybės šou Facebook'e? Aš nežinau, žurnalistai paskambino, paklausė, aš pasakiau, kad planuoju prisiekti, bet dar svarstau. Tai nežinau, jeigu žmogus negali svarstyti iki paskutinės minutės prie priimdamą sprendimą, tai yra ir keista, nes, žinai, eini kandidatuoji, tai jeigu ten laimi vien mandatę, yra vienaip, ne, jeigu tu ten turi atstovauti savo tiem žmonėm, jeigu neturi vien mandatės ir
ir tu nesi valdančioji daugumoje, tai irgi aš manau, kad dažnai žmonės pasitraukia ir neprisiekia. Tai čia, aš nežinau, čia vien dėl to, kad aš kilo toksai kažkoks šaršalas didžiulis ir tas piktumas ant skardžio žmonių yra kažkoks irgi neneigiamas įvaizdis. Nu, ir mano neigiamas, tai žinau, bet jo dar didesnis neigiamas. Jo, tai, jo, jo. Tai tiesiog tas kilo, aš nežinau, aš tikrai jo nenorėjau iškelto šaršalo, bet jisai kilo, bet dabar baigėsi, nu, tai dabar galim kitą temą rasti. Nu gerai, nežinau, gal grįšim šitam pokalbį prie politikos, gal ir ne, bet einam dabar prie dalykų, kurie yra patys įdomiausi. Tai visai neseniai, dėl ko aš ir iš esmės labai norėjau pasikviesti tave į šitą podcastą, Facebook'e, savo sienoje, dėjai labai aišku pranešimą, kiek jis aiškus, nežinau, galėsim padiskutuoti, bet labai konkretų apie Darių Gudelį ir Vilniaus rytą. Tiksliai nepacituosiu, bet pagrindinė viso to ilgo posto mintis buvo, kad jeigu Vilniaus ryto komanda žlugs, tai žinokit, kad už tai reikia padėkoti Dariui Gudeliui. Ar tai nėra populizmas po pralaimėjimo, po nereikšmingo iš pažiūros pralaimėjimo užsipulti Darių Gudelį ir kodėl tai buvo padaryta? Koks yra to tikslas, Antan? Tai buvo trys LKL pralaimėjimai iš eilės. Tai... Du LKL ir vienas čempionų lyga. Nu va, va, tai buvo trys pralaimėjimai iš eilės. Tai tiesiog, manau, gal ir komandai padėti, paskatino, žiūrėkite, ir iš karto laimėjo jau už vakarą, ne? Tai gal gerai. Tai aš nežinau, yra... Nors tai teisus, Antanai, tai buvo trys, buvo Žalgiriui dar pralaimėjimas, taip. Trys. Žalgiris Nevėžis Pasvalys, jo, trys. Taip, va, trys, tai gal keturi iš viso. Nu, nesvarbu, jie, man atrodo, kad vis tiek, Darius Gudelis kontroliuoja tą komandą, ne, jisai jie valdo. Aš į tą komandą investavau daug pinigų, aš nupirkau Gedvido Vainausko dalis. Tas dalis nemokamai perleidau savivaldybei, kad pakel finansavimą komandai, ne. Kitas dalis perleidau Linui Kleizai, irgi nemokamai, kad jisai dirbtų. Aš nuoširdžiai padariau, ką galėjau dėl komandos. Jis buvo giliai kriziai, buvo rasizmo krizė, tada iš viso turbūt būtų gal ir išmesta iš Eurocupo. Manau, kad tą komandą stabilizavom, šidėjau be galo daug pinigų, visi rėmėjai beje sumokėjo. Aš visas skolas irgi taip pat nurašiau ir padarėm paramą. Tai manau, kad aš padariau gerą darbą, bet tas negatyvumas ir tų fanų nusiteikimas, ten gaut vainikus ir taip toliau, nebuvo maloniai patirtis, tai tiesiog. Tai galim grįžti dabar prie ryto, ne? Mm-hmm. Ir turbūt paskui automatiškai perėsim prie Gudelio. 2000 kelinti metai, kada iš Gedvido Vainausko nupirkai akciją 17? Kažkas tokio? 17. Jo. Klausimas yra modesto ir šiaip ne vienas bus panašus. Kodėl neremėt ryto savo pinigais, o išrašinėjot skolos lapelius, jeigu taip rūpėjo komanda? Juk taip ir liko rytas be jūsų žadėtų investicijų, o tik su dar didesnėmis skolomis vien dėl jūsų pažadų. Matai, bet kaip gali tokiems žmonėms atsakyti, jeigu jie neturi informacijos, neturi jokių faktų ir tai konstatuoja. Čia labai vieta paneigti tos dalykus. Tai čia aš neigiu, nes čia yra konstatuoja faktus, kurių nėra. Aš nupirkau dalis iš Gedvido Vainausko, sakykime, ten turbūt už milijoną eurų. Pirkau pusę tos komandos, atidaviau nemokamai savivaldybei, kad pakelt finansavimą. Tai va, visą tą finansavimą, kai jie patrigubino, tai yra mano dėka, nes savivaldybė gavo 40% to klubo. Nemokamai aš tą atidaviau savivaldybei. Visa skolo, nebuvo skolų. Aš tas skolas pradžioje mes forminom skolas, jas pavertėm į paramą. Visi tie pinigai, ką aš įdėjau į klubą, buvo paremti parama. Mhm. Taip pat tie remėjai, kurie atėjo, tada buvo NEM, kiti remėjai, Tai irgi buvo virš milijono eurų štų rėmėjų, kurie yra sumokėti klubui, buvo sumokėti. Tai padariau be galo didelę paramą, asmeniškai, per rėmėjus, visi gavo pinigus. Nebuvo skola, nebuvo skolos lapeliai, nėra skolos lapelių. Jeigu yra skolos lapeliai, parodykit tos skolos lapelius. Iš tikrųjų, klubas galėtų atskleisti viską ir išsklaidyti be tokias abejonės. Tai ir turėtų padaryti. Mhm. Ar į rytą atvedėt visus rėmėjus ir finansus, kuriuos žadėjot, klausė Almantas. Aš atvedžiau visus rėmėjus ir finansus, kuriuos žadėjau. Ir visi Darius Gudelis, ar kas yra sakęs, jog kažkokie 400 tūkstančių berods eurų turėjo būti dar jūsų pažadėti atvesti per rėmėjus, bet tų 400 tūkstančių neatsirado. Čia kalba apie NEM, apie Japonų tai įmonę. NEM sumokėjo viską. Visi įvykdė savo startis. Aš girdėjau istoriją, kad kitą sezoną, kad pirmą sezoną NEM berods sumokėjo 2 ar 300 tūkstančių eurų ir kažkokią panašią sumą neva turėjo dar kitą metą sumokėti ir tų pinigų nebuvo. Ar yra tame tiesos? Bet matote, yra parama. Tai... Taip. Yra kontraktai, tai visi kontraktai yra įgyvendinti.
Po to, kai pasikeitė santykis ir kai pamatai prezidentas, tai tu neturi jokių galių, net pamatyti dokumentų tu negali realiai. Tai prezidentas yra tiesiog tokios pareigos. Tai situacija su tais rėmėjais pasikeitė ir jie nustojo remti. Bet tai gerbkim tuos rėmėjus, kad sumokėjo 300 tūkstančių. Situacija pasikeitė 400. Po to, kai pats nebebuvai klubo prezidentu, išėjo ir ten liko tik Darius Gudelis. Ir taip, kai aš jau pastraukiu nuo to klubo, ta situacija pasikeitė. Aš žinau, kad visi rėmėjai gyvendino visas sutartis, kurios buvo pasirašytos. O tai gal tai buvo, kad Guoga paskambino, nem sako, aš nebe prezidentas, galiu nebevesti šitam klubui pinigų, nes čia manęs nebėra? Nebuvo taip, nebuvo. Viską, kas buvo pasirašyta, viskas buvo sumokėta. O čia kiti dalykai tik tai prielaidos yra. Ir šiaip reikia gerbti rėmėjus, mes mato dabar tik kritikuojam, tai ne tai, kad padėkojam, kad atvedžiau, taip. Nes kiti nieko neatvedė. Atvedė, pavyzdžiui, tą Darius Gudelis Fly 24, ten kažkokia, nu, kaip aš suprantu, jie rimti nusikaltėliai, ir ten jie, aš nežinau, ar sumokėjo, bet matėt, kaip Fly 24, jisai parodė tą laiką, neaišku, kas ten buvo, bet žinau, kad ten tik rimtų bylų, kad žmonės įprado pinigus ir taip toliau. Su tuo rėmėjų, kad Darius Gudelis atvedė. Tai va, jisai gali užsidėti medalį už tai. Tai. Kada susipykot su Gudeliu? Kada įvyko konfliktas? Nes akivaizdu, kad nesat labai vienas kitai įsimylėję žmonės. Tai kad jo elgesys nebuvo adekvatus. Jisai negerbė žmonių, kurie padaro ir nesigavo mums. Bet aš, žinai, piktumo kažkokio nelaikau. Jam linkiu sėkmės. Bet kaip taip atsitiko? Nes prezidentu ryto Antanas Guoga tapo po to, kai nusipirko akcijas iš Gedvydo Vainausko, tapo didžiojų dalininkų. Dalį iš tų akcijų perdavė savivaldybei. Gudelis tuo metu buvo mažasis klubo dalininkas. Iš esmės, nelabai ryški figūra klubo valdyme. Jisai tapo kaip atsitiko, kad jis tapo didžiausiu žmogumi ryte? Už tai, kad tai savivaldybė ir tada. Ir tada Linas Kvedravičius jį pasiūlė, aš atsimenu tą dieną, buvom su meru, ir Linas Kvedravičius pasiūlė, kad Gudelis taptų direktorius. Tai kai Gudelis tą dieną tapo klubo direktorius, jisai valdė. Visa atsakomybė ir visas valdymas buvo Gudelio. Bet tai direktorius prezidentas, nėra savininkas, nėra pagrindinis dalininkas. Direktorius kontroliuoja klubą, direktorius pasirašo. Tai generalinis direktorius klubo valdo viską. Prezidentas neturi jokių galių. Bet šiandien dienai prezidentas yra tik tai vaizdas. Prezidentas neturi jokių galių, supraskite. Jokių, direktorius viską sprendė. Tai direktorius pasirašo visas sutartis, direktorius viską absoliučiai sprendžia. O prezidentas neturi jokių galių. Ar nebuvo taip, kad kuriais metais Guoga ėjo iš ryto, pasitraukė iš prezidento? Du 18-ais? Ar 19-ais? Kažkas tokio. Ar tuo metu, jeigu gerai pamenu, Gudelis irgi žadėjo trauktis kartu teisingai? Kaip ten buvo ta istorija? Jisai gal, aš nežinau, jis daug ką žadėjo, bet jis ten yra, jis yra savininkas, jisai pilnai valdo tą klubą dabar. Tai jis niekur nestraukia. Tikėkime, bus gerai. Ko čia pergyvent? Kodėl pats išėjai iš prezidento pareigų? Už tai, kad aš nemačiau savęs ten ir nemačiau ateities jokios. Tai aš tikrai išlikau dar ilgai, vėl po to, kai susipykom, aš išlikau, nes norėjau kažkaip išlaikyti tą tonusą. Nu, tai taip pat buvo dar mano rėmimas iš silo, kuris ėjo ir po to, dar už praeitą sezoną tas rėmimas ėjo. Mhm. Aš esu girdėjęs tokią istoriją, dėl ko klausiu apie tą išėjimą. Ir buvo ne vienas klausimas apie tą legendinį Žalgirio kepuraitės užsidėjimą Žalgirio arenoje ir rungtynių stebėjimą. Dar būnant Vilniaus ryto prezidentu, teisingai, kad tai buvo padaryta sąmoningai, ieškant konflikto su Vilniaus rytu ir ieškant preteksto išeiti iš komandos, neva sukonfliktavus ir neva pasakius tai, ką ir dabar tarsi pasakai, kad, na, man neparodė pagarbos ir maždaug mes jaučiausi ten nereikalingas. Tai ar tai nebuvo, ar tai nėra susiję su tuo? Su kepuraitėm. Uždėjo tiesiog tą kepuraitę visiems. Draugas pakvietė į ložę. Nesitikėjau, kad jau privačiai sėdant ten gali pagaut kameros. Tai nežinau, kažkas nufotografavo, įdėjo ir pagavo su tą kepuraitę. Bet aš nežinau, ar čia yra nusikaltimas toks didelis. Bet vėl kilo skandalas. Tai aš manau, kad čia bet kokiu atveju tas buvo subrendę, kad reikia traukti, aš ten tik tai buvau formaliai. Aš jokios įtakos neturėjau tam klube. Tai suprask, kad nu, taip yra jisai valdomas. Kad prezidentas neturi įtakos, jis nevaldo klubo, jis nepasirašo niekur. Nei vieno parašo mano nėra niekur.
Prezidentas nepasirašo. Bet turėjai tokią galimybę valdyti klubą, na, būdamas neturėjau. Savininkas. Neturėjau. Turėjai visas akcijas. Ne, aš buvau bendras savininkas, neturėjau visų akcijų. Na, iki atiduodant savivaldybėj dalį, ne, buvai pagrindiniu akcininku. Taip, aš turėjau pusę akcijų. Daugiausiai, kada turėjau, kai buvo 20 akcijų, aš turėjau 10, tada jas išdalinau, kad savivaldybė gautų savo dalį, kurių jie prašė, kad tą paramą ženkliai padidintų, ką jie padarė, ir taip pat atidaviau dalį Linui Kleizai. Ir tai taip viskas susiformavo. Tai aš nenupirkau to klubo savo pasiimti. Norėjau realiai ir padėjau tam klubui išgyventi. Tą ir padariau. Bet esminė problema, kad netilpai ten su Darium Gudeliu. Toks jausmas yra, kad tau trūko galios, trūko valdžios, trūko galimybės daryti sprendimus. Darius Gudelis buvo tas, kuris tai darė ir tau tai netiko, kaip jis tai daro. Aš gerai suprantu. Taip, jisai trukdė, ne tik man atrodo, visiems trukdė. Taip pat tas pats buvo su Linu Kleiza ir su kitais žmonėms, kas ten buvo. Visi tą patį nusiskundimą turi. Tai aš kaip suprantu, čia teiginys, tai reikia jų paklausti, bet aš taip suprantu. Nieks negalėjo su juo dirbti. Jisai toks žmogus, kad yra už nugaros verda intrigas. Ar gali pateikti pavyzdžių, kur tavo ir jos santykiai pradėjo irti, dėl kokių elementarių situacijų, nežinau, pasirašo kontraktą su žaidėju, kurio tu nenori, tai pavyzdžiui... Tarėsi su remėjai, tai, kuris tau netinka, kokios tai situacijos? Tai pirmas tas konfliktas didžiulis ir vyko, kai aš išskridau į Australiją čia, sakykime, 17 metais. Ir tada atsirado, kaip tada Darius Moskus, kuris buvo, atsirado remėjas, ir tada nesuderinta su manim, ir jisai tada jau paremė tipo Vilniaus veteranus ir paskui dingo, beje. Neatsimena tą dieną, kai atsirado Darius Moskus su maškinėliais ir sako, va dabar jis irgi yra MG Baltic remėjas Lietuvos ryto. Mhm. Tas, aš nesu nusiteikęs prieš, bet tam buvo tam tikrų įtampų ir aš gerai, kad yra remėjų. Bet tai nebuvo suderinta su manim. Mes kalbėjom, ar tai yra, ir tai vyko, ir tai buvo žaidimas, specialus žaidimas. Ir tai sukiršino tik visus. Tai taip nėra daroma ir nėra... negali atvesti to žmogaus ir iš tikrųjų gale nieko klubas negavo, jokių pinigų. Bet tuo metu, kodėl tau netiko MG Baltic atsiradimas? Tai žinot, kai mano buvo įtampa su MG Baltic ir taip toliau, buvo teisminiai procesai visokie, kurie vyko Lietuvoje su liberalų sąjūdžiu, kur buvo įtrauktas ir MG Baltic'as. Ir taip, tiesiog tai nebuvo normalus rėmimas su normalia sutartim, kur būtų atsiųsta, jeigu tikrai būtų didelė rėmimo sutartis, adekvati, Mhm. tokiam dideliam rėmėjui, kad būtų ir klubui pagalba, bet jos nebuvo. Ten kažkokia buvo sena sutartis dar su Gedvydu Vainausku, kur jau tie pinigai buvo atiduoti. Ką sakai Dariui Gudeliui ir ką jis į tai? Tai mes ant to susipykom, aš dabar tikrai negrįžiu, bet mes čia buvo pagrindinė esmė, kodėl mes susipykom. Nes tai buvo padaryta man už akių, nesuderinta su prezidentu, ir aš, bet kokiu atveju, buvau didžiausias rėmėjas. Tai atsirado naujas žmogus, tai kuris yra nesuderinta. Ar taip yra daroma, ar taip normalus, padorus žmogus taip daro? Kai įveda kažką kitą nesuderinęs ir dar tų pinigų į klubą neatėjo. Tai čia va, tas ir buvo keistas. Tas labai ėjimas ir kvailas. Karolis klausė, kokia jūsų nuomonė, koks Gudelio interesas turėti ryto klubą? Nu, parduotis jis tikrai. Manau, kad jeigu galės, jis tikrai parduotis. Bet jis jo kiek tenka girdėti, neparduoda? Jamgi buvo siūlyta ir Žemelio, ir Paleičiko, ar čia netikos istorijos? Aš manau, kad Žemelis Paleičikas gal nori savo daryti naują. Bet aš manau, kad žiūrint kiek, aš manau, čia visai esmė, kiek jis gaus už tą klubą. Žemelis su Paleičiku dviese galvoja naują klubą nori daryti? Aš nok nežinau, kaip kas ką darys. Bet aš manau, kad įmanoma, kad ir dviese gal susimės. Gal dar kažkas susimės. Žemelis nupirko Siemens areną. Tikėkime, kažkas bus gero Vilniuje. Nes kalbos apie tai, kad Žemelis ten kažką darys ir kad juda reikalai jau seniai vyksta ir apie ne tik apie Siemensą, bet ir apie tą naują klubą. O taip. Kiek tu esi girdė, nu vis tiek super arti ryto buvai ir manau, kad nelabai stipriai esi nutolęs nuo krepšinio, nuo informacijos galų gale. Ir čia netgi mano duomenimis tuo metu dar pats buvai ryte. Kiek yra tiesos tame, Gediminas Žemelis ir Ivanas Paleičikas siūlė parduoti dalis, kad Darius Gudelis parduotų jiems savo dalis? Nebuvo pasiūlymo tokio. Žemelio nebuvo pasiūlymo pirkti klubo. Bent kol aš buvau, tai niekada tokio pasiūlymo nebuvo. Ir aš manau, kad Žemelis eina teisinga linkme. Reikia turėti areną. Ir jis dabar turi areną, tas yra jau patvirtinta. Jis yra įsigijęs, jis jie nori praplėsti gal iki 200 tūkstančių, kad būtų dar geresnė už Kauno areną. Ir tada, jeigu savivaldybė... Ir Paleičiko pasiūlymo nebuvo, nes daug skirtingų šaltinių tą sako. Tikrai pažįstu jo šeimoje. Aš asmeniškai man nebuvo pasiūlymo. Okay.
Man aš niekada esu negirdėjęs apie tai, kad būtų tas pasiūlymas buvęs. Mhm. Turiu arčiau pasimt lapą, nes per šitą kaukę nelabai matosi. Julius, kokiais interesais vedamas vėl kritikuojate Vilniaus rytą? Iš tikrųjų įdomu, geras klausimas, nes, nu, taip atrodo, jau tylu, jau ramu, jau net ir išrinktas į Seimą ir tarsi jau reklamos nebereikia ir bim apie rytą, kur jau atrodė, kad nebeturi jokio ryšio su ta komanda. Kodėl aš negaliu, visi mes kritikuojam, tik visi žmonės kritikuoja, ne? Čia visi komentuodami, visi reiškia savo nuomonę. Aš tiesiog pareiškiau savo nuomonę, kaip bet kuris kitas pilietis. Ką aš neturiu teisės reikšti, aš baigiu. Bet koks tikslas iš to dabar prieš gudelį? Pasakyti savo nuomonę, kaip aš jaučiuosi, išdėstyti savo poziciją. Tai juk yra labai daug po to negatyvumo, tai kažkaip norisi ir pasakyti, kaip tu jautiesi kartais, ne? Nu, aš nesuprantu, ką aš turiu tylėti, laukti visų kritikos. Nes klausimas į tą temą, institutas, ar pavykus planui pakankamai apjuodinti gudelį ir pasiekus, kad jis paliktų klubą, jūs grįšite į savininkų gretas, o tokį kalą žmogus? Ne, aš neplanuoju, jokio juodimo nėra, bet tai pažiūrėkite, visi tą patį sakė, apie jį, kas buvo. Pažiūrėkit, ką sakė Kleiza, ką kiti sakė, ir visi sulaukė savo dienos, kad pasakyti. Aš sulaukiau savo dienos, norėjau pasakyti, bet daugiau tą temą aš uždarau. Ne aš planuoju grįžti, ne aš planuoju remti, aš esu padėjęs tašką. Mhm. Sveikas Antanai, sako Edas, turiu klausimą apie rytą. Tai kaip nutiko, kad pasitraukit iš ryto gal dėl naujosios valdžios ar dėl senosios, tiksliau iš jūsų lūpų noriu išgirsti? Tai vienintelė priežastis, aš taip dabar supratau iš to, ką pasakėjai, vienintelė priežastis, kodėl pasitraukiai, tai buvo nesutarimas su Dariumi Gudeliu. Kitos priežasties net nėra, jokios kitos. Be abejo, tai buvo nesutarimas su Dariumi Gudeliu. Tai tiesiog tas to žmogum, kai jo tokie fintai, triukai tau už nugaros, kai tu atneši didžiulę paramą ir padedi klubui, tiesiog nėra žmogiški. Ir tiesiog negalėjau dirbti, kai jisai valdo pilnai klubą. O tu esi kaip pasilas, kuris tik neša pinigus. Verslininkai pinigus skaičiuoja. Sentanai tiksliai suskaičiavęs, kiek savo pinigų ar savo įmonių pinigų įdėjo į rytą? Virš milijono eurų. Virš milijono per porą metų? Per porą metų. O tiksliai aš neskaičiuoju, bet yra virš milijono yra idėja. Bet čia skaičiuoju su paramą, kurie Japonai ar tavo įmonės? Ne, mano įmonės ir mano asmeniniai pinigai. Tai į klubą yra įdėti asmeniniai pinigai, kur buvo įdėti kaip paskola ir paskui tai virto parama. Iš to milijono eurų nei vieno cento nesusigražinai. Nieko, dar yra skola 10 tūkstančių, beje, klubas man skolingas. Tu irgi dar neprašau. Aš nei vieno cento nesusigražinau. Nes iš tikrųjų tai įdomu, vat, įkišant milijoną eurų savo pinigų, nekovoti dėl klubo valdžios, dėl galimybės priimti sprendimus pačiam, o ne kad Darius Gudelis juos priminėtų, kai tu duodi, kaip sakai, per porą metų milijoną eurų. Yra labai keista. Man, na, aš duodamas tiek pinigų, aš kojom duris spardyčiau ir nelaukčiau, kol kažkas už mane susitars su kokiu nors MG Baltiku. Kaip taip galima, nu, kaip paaiškinti situaciją, kai duodi šitiek šaibų ir realiai nieko nedarai, kad tau nepriminėtų nepatinkantys žmonės netinkančius sprendimus? Tai kad aš nelabai ką galėjau padaryti, kai jisai yra direktorius, ką aš galiu padaryti. Aš galiu rėkauti žiniasklaidoje, nu, tai. Tas ir įvyko konfliktas, visas tada ir įvyko, kai atsirado MG Baltic mūsų. Tai ir tada jau tas jo įmas jau sudarė sąlygas labai blogas. Bet aš vis tiek po to ištisėjau savo pažadus, prižiūrėjau rėmėjus, viską padariau, kad klubas gautų, kas yra priklauso, ir klubas viską gavo. Tai, o darbo daugiau aš nenumačiau, tai aš tiesiog nurašiau tą savo įmą. Tai buvo mano klaida, žinai, kad galėčiau atsukti, nebūčiau ten niekada. Bet padariau klaidą, įlipau iš šūdą ir išsitepiau kaip reikiant ir matom tą negatyvumą. Nu, tai gerai. Tai daugiau nėra manęs krepšinį, nėra rėmime. Tai visiems dabar turi būti geriau. Gerai, o šiaip, va, žinai, dar koks įdomus dalykas. Su milijonu eurų čia gerai galėtum ir Žalgirį toks įspūdis paremti, žinai. Ir buvo ne vienas klausimas, sako, tai Žalgiris ar Rytas tau vis dėlto yra arčiau. Nes klubų, kuriuos rėmė, yra labai daug. Ir tai yra, bent jau pagal tą, nežinau, oficialų, neoficialų, Mažeikiai, Trakai, Prienai, Rytas, Rinktinė. Bet tiek pinigų turbūt ne vienai komandai nesidavęs, kiek Rytui. O mes rinktiniai yra duo, irgi tiek pat, aš manau, kad dar tas rinktiniai dabar yra. Rinktiniai, taip. Rinktiniai yra duota ir yra geri rezultatai. Prienam yra duota labai daug, su Prienais laimėjome LKF taurę. Tai krepšinė, iš tikrųjų, daug kas pavyko. Pavyko laimėti ir bronzo medalį su Lietuvos rinktinė, ir aukso medalį su,
su Prienais, kaip Prienų Tony Bet buvo, tai daug kas pavyko. Bet su milijonų bet... eurų čia jau galėtų būti pagrindinių Žalgirio remėjų. Tai 800 tūkstančių eurų kainuoja ta vieta, ne? Esam tai kalbėję su... Įmoniai dar iš tikrųjų dar naudingiau būtų. Kalbėjom su Pauliu Motijūnu apie tą paramą. Buvom gana arti, iš tikrųjų, kad būtume beveik sutarę tą. Kad grįžčiau atgal, būčiau tikrai tą įmą padaręs vietoj ryto. Čia buvo didžiulė klaida, iš tikrųjų, tai man tai labai skaudu. Kad nuėjau, nes esu Žalgirį rėmęs ir prieš tai, ir viskas yra gerai su Žalgiriu. Tai, tai, bet dabar aš tiesiog noriu padaryti pertrauką, kad negatyvumas, kad kiti yra kitų rėmėjų, tie visi kritikai, tai jūs dabar eikit, remkite ir darykit. Nes aš tai tikrai neturiu noro daugiau remti, bet žiūrint mano gyvenimą, mano krepšinio, prasidėjo 10 metais, ne, tai 10 metų aš rėmiau. Tai Šešku gal vis tiek paremsi? Šešku aš visada rėmiau, vakar buvom susitikę. Tai nuo krepšinio nepabėgsi labai. Tai Šeškus tai geras žmogus, žinai, ne, tai gerų žmonės gali remti. Bet šiaip tai aš nematau pagrindo, noro grįžti į krepšinio paramą jokių būdų. Ir manau, žmonės turėtų viską irgi adekvačiai vertinti. Gal ne viskas pavyko. Atsiprašau tų žmonių, kurie pyksta, bet aš nuoširdžiai bandžiau. Daug kas ir pavyko. Gerai, aš dabar gal truputį įvesiu į kontekstą klausytojų žiūrovus, kokį aš padariau researchą prieš šitą mūsų podcastą. Tai be to, kad skaičiau šitus visus klausimus, kuriuos patronose surašėte, ir pozityvo, ir negatyvo ten buvo, nors negatyvo kur kas daugiau, sakyčiau 90%, tai dar skambinau labai nemažam būriui žmonių iš krepšinio ir ne tik, kurie yra stavim dirbę arba susiję, nežinau, tiek ryte, tiek prie tiek rinktinėje, kaip ten bežiūrėsi, tai tiek su sakalais, pavyzdžiui. Tai iš visų žmonių, kuriem aš skambinau, aš negirdėjau labai daug heito, nors tiesą sakant, turiu kelis pažįstamus, kurie yra pasakę vieną kitą, ir pavyzdžiui, vienas jų, man atrodo, yra mūsų viso Lietuvos krepšinio ir to paties bendras pažįstamas, Rimas Kurtinaitis. Ir yra tokia viena labai sena istorija, aš manau, kad mūsų podcast'e mes galime ir į retro reikalus nueiti. Galima, pasikalbėti apie viską, kas yra buvę. Ir aš manau, kad tu jau gerai žinai, mes kalbam apie Australiją, apie maždaug 93 metus, kai tau buvo maždaug 20 metų, Rimas Kurtinaitis buvo jau nebepikinis Lietuvos rinktinės krepšininkas, bet vis dar pakankamai neblogas. Ir tada tu jį, būdamas Australijoje, turėdamas ir Australijos pilietybę, pasikvietė žaisti į Townsville Suns komandą Australijoje. Buvo kaip jo agentas, taip. Jo, Rimas Kurtinaitis neslėpė, kad tuo metu tapai jo kone agentu, ir Kurtinaičio istorijos dalis, jog tu jį pasikvietė žaisti ten už vienus pinigus, taip. Atvažiavęs į Australiją, jis gavo N kartų mažesnius pinigus. Taip. Neva... Bet tai būna klubas, dažnai, ar ne? Klubas nieko nežinojo apie tavo pasiūlymą Rimui Kurtinaičiui. Ar čia tiesa yra? Ar iš tikrųjų Kurtis tuo metu buvo apgautas? Jisai, aš manau, kad jis buvo suklaidintas ir aš buvau suklaidintas, nes galvojau, gausim pinigų, žinai, kai esi jaunas, tiki, kad gausi, nu, toks kaip Kurtinaitis, čia super žvaigždė Australijoje gaus, taip. Nes čia buvo įskaičiuoti pinigai iš reklamos, kurie netėjo. Tai taip, aš buvau tą pažadėjęs ir suklydau. Ir beje, kai jau turėjau tos pinigus, atidaviau Rimui. Tai jis nebuvo apgautas gale, jisai gale gavo visus savo pinigus. Po kiek ten metų? Gavos kokiais 20-ais, 11-ais, 12-ais? Ne, buvo anksčiau. Anksčiau, ne, mes buvom susitikę su juo jau daug anksčiau. Bet jisai vis tiek, galų gale jisai gavo visus pinigus ir jis neturi pretenzijų. Bet tai nebuvo iš jo paimti pinigai. Tai buvo tiesiog pinigai, kurių mes tikėjomės, kad jis uždirbs, kurių neuždirbo. Ir tai, aš nežinau, jeigu visi agentai atiduotų viską, ką pažadė žaidėjam, tai būtų labai gerai. Bet čia labai įdomi dalis, nes ar klubas žinojo tą sumą pinigų, kurią tu įvardinai Kurčiui, siūlydamas jam atvykti į Australiją? Klubas nežinojo tos sumos. Nu, tai aš turėjau be galo didelį norą pasikviesti, tai ir tas pavyko. Ir pats pasižadėjau ir negalėjom surinkti pinigų. Tiesiog jis nebuvo ant tiek populiarus ir tiek kiek tikėjusi. Nu, bet tai čia, žinai, kai tu esi jaunas, tu vis tiek turi užsimti kažkiek aventūrom, ar ne, turi bandyti stengtis, o kaip kitaip į tą pasaulį pašokti viršų. Tai, geras. Tai... Aš žinok, čia šito klausimą irgi nelabai išsigalvojau pats, nes dar buvo daug klausimų apie tą Australiją ir Rimą Kurtinaitį, tai galvoju, galim dar truputį čia pasilikti. Tai gerai suprantu, realiai Kurtis ten žaidė pykdamas ant tavęs, nes jisai gavo kur kas mažesnę algą, negu kad atvyko žaisti. Ne, tai nebuvo kur kas mažesnė, tai nebuvo didžiulis skirtumas. Tai buvo, jisai gavo truputį mažiau,
Ir galia mes tai sutvarkėm ir jis gavo visą, kas jam priklausė. Bet tai be abejo, tai už tai, kad aš buvau pažadėjęs didesnį algą, negu jis gavo ir mes negavom tų pinigų, kurių tikėjomės. Bet tai buvo mano pirmas ir sandoris su žaidėju ir taip toliau. Tai be abejo, aš tada suklydau ir tai yra praeitis. O kaip dabar, pavyzdžiui, tavo santykiai su Kurtinaičiu? Jisai spaudžia ranką sutikęs? Spaudžia, nes jinai mačiau į Užupio pizzerijoje mes. Geri santykiai, visi atvažiuoja, kartais jie nupriškės ir aš manau, kad dabar tai jokių nėra problemų. Nes tu, kaip ir buvau prezidentas, jisai buvo ryto klubo tikrai, mes kiek bendravom, nebuvo kažkokių problemų. Nėra problemų. Ar tiesa, kad Kurtis tuo metu pirko Australijoje namą už 150 tūkstančių dolerių, kuris kažkokiu būdu priklausė tau? Tai Kurtis negalėjo ant savo vardo pirkti, taip, jisai nupirko namą, man atrodo, Sabas jam atsiuntė pinigų. Nusipirkti namą, ten gyventi. Taip. Ir jisai negalėjo ant savo vardo pirkti kaip ne rezidentas, tai pirko ant mano vardo tą namą. Taip. Jisai sumokėjo 150 tūkstančių dolerių ir tu nupirkai tą namą. Taip. Bet yra tiesos, kad tu nenorėjai jam galiausiai to namo perrašyti. Jisai tą pasakojo interviu El Rytui. Aš nežinau, nesąmonė, nes jisai gavo tą namą iš karto, kai išvažiavo. Tai čia norėjai, nenorėjai, bet yra faktas, kad jisai gavo tą namą. Tai aš nežinau, čia visi nori tom užsimti intrigom, bet reikia žiūrėti faktus. Tai iš kur kitur sužinosi, jeigu ne iš Gogos ir Kurtinaičio? Teisingai reikia su jais pasikalbėti abiem. Ne, viską gavo namą. Kur čia versija, žinau, įdomi tavo versija. Atsiuntė paskolą, man atrodo, Sabas, nusipirko namą, vertė to namo irgi pabrango ir taip, ir pirko mano vardo ir aš tą namą, kai jis išvažiavo, mes jį perrašėm, aš jį perrašiau ir jisai pardavė tą namą. Viskas baigėsi ten pat gerai. Gerai, uždarom Australijos temą. Esi... Daug klausimų buvo apie SIL įmonę. Taip. Kadangi ir knygoje SIL pradininkas, tas tuo metu jaunas vyrukas, kuris pradėjo visą šitą reikalą, skaitai pats knygą, ką jisai pasakoja. Knygoje jis pergyvena dėl to, jog neva jaučiasi apgautas ir SIL įmonė kažkada priklausiusi jam, na tuo metu gal tik tai vardas arba pradžia viso to, galiausiai perėjo į tavo rankas ir knygoje jis tave kaltina, jog na, privertė jį parduoti tą SIL kompaniją už labai mažus pinigus, tai yra už tiek, kiek tuo metu įmonėje buvo prekių, kitaip sakant, na, iš esmės nieko jam neduodamas. Ir buvo bent 6 klausimai apie tai, kaip buvo iš tikrųjų su SIL ir tos įmonės perėmimu į savo rankas. Tai iš tikrųjų, tai jaunas vaikinas, kuris gyveno Kaune, tada iš savo buto prekiavo, tai nebuvo net UAB, buvo maža įmonė, su kuria jis prekiavo ir pardavinėjo kedus. Tai aš atėjau, mes įmonė įnešė 1 milijoną litų tada, tai čia buvo 9 metais gal, jau čia gana senai. Mhm. Ir susitarėm tokias sąlygas, kad aš turėjau iš karto 51% akcijų. Tai aš iš nuo pat pirmos dienos buvau savininkas, ne jisai savininkas, buvo direktorius. Tai čia nuo pat pirmos dienos. O gale, kai mačiau, kad įmonė neįdėjo į priekį, jisai daugelį metų dirbo sėkmingai, bet nesugebėjo išplėsti tos įmonės iki tokio lygio, kokia jinai dabar. Ir beje, abejo, jinai daug geriau dabar yra valdoma. Tai mes tada išpirkom jo dalį ir tai buvo pasiūlymas, kiek jisai nori siūlyti. Tai buvo mažoji akcijų dalis, neperimimas įmonės. Jis buvo tik direktorius, nebuvo savininkas. Aš buvau savininkas nuo pat pradžių. Ir jam pasirodė, kad jis galėjo daugiau gauti. Bet aš jam pasiūliau 2x daugiau, negu jis man pasiūlė už tą įmonę. Ir aš jam leidau ir būčiau kreditą davęs. Kaip 2x daugiau, negu tau pasiūlė? Jis man pasiūlė 200, aš jam 400 tūkstančių eurų sumokėjau už jo dalį. A, jis siūlė 200 už tavo dalį, kad jis ją pasiūlė. Taip, taip, kur yra ir 2x daugiau akcijų ir taip toliau. Taip, įvyko sandoris, jis jį pasirašė. Jeigu jisai mato kriminalą, tai jisai turi eiti pas teisėsaugą, tai čia nežinau, o nerašyti knygą prieš pat rinkimus. O bandyti. Čia ne prieš rinkimus, čia jau seniai. Buvo prieš pat rinkimus Europos parlamento. Okay. Prieš pat rinkimus. Ir jisai nemokamai tą knygą tikrai dalino. Tikrai neskaitėjai, Antanai? Tikrai neskaičiau. Ir jis tą knygą nemokamai dalino, yra pyktis, tai jeigu jis nukreiptų savo energiją į pozityvą, gal ir jam pačiam geriau sektųsi, negu į tą negatyvą kažkokį, nes čia nebuvo, kas apgavystės, tai. Tai žmogus pasiklydęs ir aš tai tikrai linkiu jam sėkmės ir daryti kažką gero. Bet čia taip nebuvo, kad jis turėjo kažkokią unikalią verslo idėją, čia buvo tiesiog prekyba kėdais ir tam reikėjo be galo daug kapitalo. Aš tą kapitalą įdėjau ir rizikavau su 1 milijonu litų.
Šidėjau tą kapitalą. Ko jisai pats prašė, kad aš įdėčiau. Jisai atėjo, prašė, mes įdėjom. Aš įdėjau asmeniškai tą kapitalą, įmonė dirbo gana sėkmingai, ten nėra kažkokių stebuklų. Be galo reikia daug kapitalo ir jinai buvo gana blogai valdoma, mes norėjau pakeisti direktorių. Ir buvo tas sprendimas, ar jis parduoda akcijas ar ne. Tai, o prašymą čia yra sukurtas kažkoks romanas ir fake news. Mhm. Gerai, apie SIL pakaks, man atrodo, kad daug įdomesnė istorija, bent jau man ir krepšinio žiūrovams, yra 2010 metai Lietuvos rinktinė. Ir labai skirtingi yra duomenys, kiek tenka girdėti. Šiaip vienas šaltinis sako, jog tuo metu Guoga paremė rinktinę milijonų litų. Kitas šaltinis sako, jog pridėjus Poker Stars tai buvo apie 2 milijonai litų. Kiek iš tikrųjų buvo pinigų? Jo, pridėjus Poker Stars, tai buvo apie 2 milijonai litų. Turbūt virš 2 milijonai litų. 2 milijonai litų buvo. Mažiau, iš tikrųjų. Poker Stars tai buvo, kurie tu atsivedė remti federaciją. Jo, aš atsivedžiau. Buvo 500 000 eurų. Tiek reikėjo būtent nupirkti tą kelialapį. 500 000 buvo sumokėta. Poker Stars davė 500 000? Ne, jie pridėjo. Mes davėm 1 000 000 litų, pervedžiau aš asmeniškai. Ir Starzai pridėjo kitą tą dalį, kiek ten reikėjo, kad būtų tas 500 000 eurų už tą kelialapį sumokėti. Turbūt teisybės dėlį reikėtų pasakyti, jog na, tą 1 000 000 litų pervedė ne tu asmeniškai, o pervedė Tony Bet įmonė, kuri tau tuo metu priklausė, dabartinė BetSafe kompanija. Taip. Bet tai reikėjo papildomai kapitalą įnešti į tą įmonę. Ir aš kiek girdėjau, taip. Tai tuo metu Tony Bet, tai šitą idėją paremti rinktinę 1 000 000 buvo sutikta labai neigiamai. Pati įmonė tą sutiko neigiamai, nes tas 1 000 000, ar ten nepilnai, bet berods 1 000 000 girdėjau. Taip. Buvo paimtas iš marketingo skyriaus, tai yra marketingo, pinigai skirti Tony Beto marketingui. Taip. Pusė biudžeto, kuris tuo metu buvo 2 milijonai, 1 000 000 paimamas ir padedamas kaip stavkė į rinktinę. Taip. Tai buvo labai rizikingas statymas ir be abejo nebuvo kito žmogaus, kuris norėjo įdėti tos pinigus. Jeigu rinktinė būtų nesulošus tų 10 čempionato, kaip tu galvoji, tai būtų geras sprendimas? Blogas būtų. Tai nebuvo turbūt protingas sprendimas, tai buvo emocinis sprendimas. Kartais gal taip elgiuosi, bet kartais dėl to ir laimiu. Tai kiti nenorėjo to daryti. Tai aš tą padariau ir tai pavyko. Bet ir tai, Tony Betas nebuvo pasiruošęs aptarnau klientų, mes mūsų sistemos sulūžo ir taip toliau. Tai mes jokių pinigų neuždirbom 10 ar net 11 metais. Į pelną tai pradėjo 12 metais suktis. Mhm. Kuklu. Nes tų rėmimų buvo ištisai, mano tas noras remti prienus ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tas, tai dar perėsim prie prienų. Aš labai daug kalbinau žmonių susijusių su 20 rinktinė, ir iš federacijos, ir iš žaidėjų. Čempionatas, kuris baigėsi sėkmingai, čempionatas, kuriame, kaip pats sakai, pasiteisino ir tas statymas, nes rinktinė užėmė 3 vietą pasaulyje. Čempionatas, į kurį sunku pasakyti, ar būtų Lietuva važiavusi, jeigu tuo metu nebūtum suradęs tų pinigų, tų 2 lemų. Bet, pavyzdžiui, Vytautas Mikaitis turi istoriją, kuri visai nesusijusi su tuo. Tai yra mano kolega, su kuriuo mes eilėrašius pas tave ant sienos rašėm. Ir Vytautas Mikaitis, bandžiau irgi tikslinti šitą istoriją su kitais krepšininkais, prisimena Arvydą Sabonį, kuris sakė, braukiu kortelę, net dūmai rūksta, juokiasi Sabonis. Po pergalės 2010 čempionate Guoga bare visiems statė, bet kai reikėjo užsimokėti, dingo ir tą teko padaryti Arvidui. Kur tada dingote, Antanai? Svaigulys apsvaigino, klausė Mikaitis. Žinokit, ne atsimenu, bet čia kažkoks vėjas, nes aš rinktiniai net kaip tik nupirkdavau, ir čia gali treneriu paklausti, nupirkdavau brangią įrangą ir aš atsimenu, kad Turkijoje turbūt sumokėjau. Tai nežinau, iš tikrųjų. Čia keista istorija, bet žinokit, visada sumokėjau, kiek mes važinėdavom, tai neatsimenu tokių dalykų. Nežinau, žmonės kažkokį randa negatyvą ir ant jo eina. Nu, bet tai visą laiką įdomiau negatyvas negu pozityvas. Tai aš tai galvoju, kad tai yra gera proga pakomentuoti. Buvo aš taip ar ne, čia kiti dalykai. Ne, aš neatsimenu. Aš kiek atsimenu, viską mokėdavau. Rinktinę pakvečiau į klubą tada Turkijoje, kai mes buvom. Bet ir daug kitokių dalykų yra buvę, kur mokėjau ir nupirkau papildomai, ko žmonės nežino. Tai bent taip nėra ir aš esu tas, kuris visada moka sąskaitas. Čia yra mimitas, čia reikia tą palaidoti. O
Yra dar vienas mitas, nežinau, ar jį reikia laidot, jog 2010 metais tapęs Lietuvos rinktinės remėjų ir komandos vadovų. Ir komandos vadovų. Ar tiesa, kad tada pats arba per trečius asmenis čempionato metu statėjai pinigus už Lietuvos rinktinės žaidimą ir konkrečių žaidėjų Anderius ir Rauverius? Nesąmonė. Baigai, nu tai kiek tu gali pastatyti žaidėjų Andrius Rauverius? Beveik nieko. Nestačiau pinigų. Čia yra nesąmonė, kad statyčiau už pergalę, tai gal finaluose, bet ir tai negaliu paminti, bet už žaidėjus tai čia nesąmonė. Tai kiek tu gali pastatyti? Kiek aš turiu pinigų? Tai už Andrius Rauverius tu gali gal, žinai, 100 eurų pastatyti. Tai baigai, čia tokie mitai, tokios nesąmonės, kad tokiam žmogui kaip man reiktų statyti už Andrius Rauverius žaidėjų. Nesąmonė. Bet kuris lažinasi supras, kad tu negali pastatyti. 1000 eurų tu negali pastatyti. Nu, o už rinktinės žaidimą lažinasi tame čempionate? Kiek atsimenu, aš stačiau visada už tik tai už Lietuvos pergalę. Tai buvo geri koeficientai, bet tai nebuvo kažkas daug. Tai buvo tiesiog pastatyti užsienio kontorose, kad laimėti už rinktinę. Bet tai nebuvo dideli pinigai. Negali pastatyti didelių pinigų. Nesupranti, aš esu įsitikinęs, kad žmonės, kuriuos turėmėjai, tau yra dėkingi. Aš manau, kad nemaža dalis žmonių, kurie žiūri šitą podcastą, tau yra dėkingi už 2010 metus. Taip. Bet tavo nedraugai drąsiai gali sakyti, jog visada kyla įtarimas, kada žmogus neatsiejamas nuo lažybų remia sportą. Nes tadagi tarsi tu gali paskambinti bet kuriam treneriui, bet kuriam klubo vadovui ir paklausti, kiek iš ta žmogus šiandieną žais, kiek jis nežais, kiek dalyvauti pilnai, naudoti informaciją lažybose. Bet tai gali tik kontroliuoti, kad praloštų. Tai man būtų reikėję, kad rinkti nepraloštų. Statytum, kad praloštų ir sakytum, kad treneriui dabar tu Kleiza nežaidžia, tu nuimi visus geriausius žaidėjus gale, kad nelaimėtų. Bet jeigu žinai, jeigu Anderiai overiai, tai labiau Anderiai. Nėra pinigų, ten negali pasakyti. Iš tų sporto, kur apgavysčių žmonių, tu turi pralošti varžybas, kad išlošti. Nes tu tik tą gali suvaldyti pralošimą. Tu negali laimėjimo suvaldyti, supranti? Tu gali tik pralošimą suvaldyti. O tai jeigu tu prašai jau trenerio nuim žaidėjus, kad jie neįmestų kažko irgi, tai... Bet čia tu gali ten 1000 eurų pastatyti. Gal. Ir tai tada, ką dabar Gogas skambins treneriui, pasakys, davai, tu nuim tą žaidėją, kad jis nepasiektų, tada tu gali už jį už Anderį statyti, ne? Nu, tai taip, iš principo gal gali statyti už to žaidėjus, kur tu žinai turi traumas ir nežais tikrai statyti, bet jeigu jis visai nežaidžia, tu vėl nelaimi. Tai turi išleisti, tu turi į tokias schemas lysti už tokius mažus pinigus, kad aš niekada gyvenime to su ne vienu treneriuosiu nedaręs. Niekada, tai čia būtų tiek gandų, tiek realiai faktų. Tai aš niekada to neužsiemu. Mhm. O heiteriam, nu, kad patys taip darytų, jie taip galvoja turbūt, dėl to taip ir sako, nes... Nes čia jų yra supratimas viso gyvenimo, tai jiem, man jų gaila, nes nesugeba daugiau. Kodėl nuo tos dienos, nuo to čempionato, gal aš klystu, bet neberėmė į rinktinės? Rėmė mes dar iki 13 metų. Iki 13, bet jau nebe tokiom sumom. Ar tai buvo panašus pinigai? Panašus pinigai. Ir pratęsiau, kad net kai mes ir BetSafe perleidom, tą sutartį ir dabar BetSafe remia. Tai mes tą viską padarėm ir pasirašėm sutartį prieš pat parduodami. Ir Sabas tą žino, tai padarėm viską labai sąžiningai, aš padariau su rinktinė. Ir tuo galiu tik didžiuotis, man atrodo. O tu dirbai su federacija ir prie Balčiūno Sabonio ir prie Špoko Sabonio, gerai pamenu? Taip. Prie abiejų. Taip, aš buvau irgi vienas tų žmonių, kur kalbino Sabonį būti prezidentu. Taip. Mes dabar geruose santykiuose. Galim pereiti prie šitos. Tas darbas mano simbolinis. Aš tikrai nedariau kažkokio dėlio darbo. Buvo kelionių, kaip ten į Venezuelą, pavyzdžiui, kur tikrai reikėjo kažkiek padaryti. Jo. Kur mes laimėjom tą atranką ir patekom. Buvo tų kelionių, kur man patiko surinkti, ne, kaip ir Londono olimpiadą. Aš esu be galo dėkingas. Manau, kad viskas daugmaž buvo gerai. Taip. Puiki visa komanda, asistentų komanda, visas tas brandolys dar dabar yra gyvas, tokie žmonės kaip ir Trumpickas, Gudas, tai tikrai tie žmonės, kur buvo man be galo daug laimės ir dabar dar pažįstu. Jo, aš apie federaciją dar. Tie žmonės, su kuriais tu dirbai, jie skiriasi. Ir Balčiūnas, ir Špokas. Labai skirtingi generaliniai sekretoriai.
Su kuriuo buvo geriau dirbti? Kuris yra geresnis generalinis sekretorius krepšinio federacijai? Man buvo geriau su Balčiūnu dirbti asmeniškai. Nu, Balčiūnas labai parodavo dėmesį, kai laimėdavo, jis visus įvertindavo tuos remėjus. Man buvo smagu su Balčiūnu. Buvo gal daugiau paprastesnis, toks atviresnis, daugiau pramogų, gal Špokas daugiau profesionalas, bet aš irgi vertinu Špoką kaip labai profesionaliu, labai atsidavusiu žmogui krepšinį, gal labiau tokiu šaltesnis. Mhm. Šaltesnis, labai skirtingi stiliai, iš tikrųjų, labai skirtingų, bet abudu profesionalus, abudu daug pasiekė, labai daug pasiekė. Balčiūnas ypatingai su tuo bronzu, kai šovė, tai čia buvo netikėta ir neįmanomas tas ėjimas jo, kad ir mane agituoti ir derinti, kad aš tai padaryčiau. Federacijos vadovo rinkimai ir tie kitais metais, kaip tu matytum, ką matytum federacijos vadovo pareigose? Žinokit, negalvoju, aš manau, kaip kas galės, pasakys, kas tinkamės, kaip pasakys Sabonį. Kaip pasakys Sabonis, taip ir bus, aš manau. Šitaip netgi galvoju. Aš manau, kad šitaip. Sabonis vis tiek ant tiek didžiulis autoritetas visiems, kad kitaip nebus. Tai aš manau, kad bent pradžiai tai vis tiek bus tas žmogus, kur Sabonis pasiūlys, turbūt, kad tas ir bus prezidentas. Ar prezidentė? Pats eitum į tokias, tokius rinkimus? Ne. Aš ne. O eitum su kažkuo, kaip generalinis sekretorius, ne, jeigu gautum pasiūlymą? Ne. Aš neturiu tam kompetencijų. Aš nesu tas žmogus, kur norėtų būti sekretorius, kur norėtų valdyti. Aš visai su krepšiniu jau tikrai daug padariau. Kaip matom, nuo 93 metų pradėjom su Kurtinaičiu. Buvo ir apsų, ir denzų, žinai. Ir dabar tikrai noriu pertraukos. Tikrai kažkada grįšiu. Kai gausiu pakankamai gerą, pasimokęs iš visų įmų, iš visų klaidų, kažkada grįšiu, bet dabar aš nieko nedarysiu kurį laiką. Tikrai, absoliučiai nieko. Nu, bet tu turbūt turi savo favoritą federacijos vadovo rinkimuose. Yra daug kalbų apie įvairius kandidatus. Aš netgi žinau, ir kas net ir generalinius sekretorius galbūt norėtų taikytis į tas pozicijas, bet turi savo, kas galvoja, kad Lietuvai dabar šiuo metu būtų geriausiai. Ar tai turėtų būti federacijos vadovas, žinomas krepšinio veidas, kaip koks nors, tarkim, nežinau, Andrejus Kirilenka Rusijoje ar Sabonis Lietuvoje, ar tai galėtų būti visai nežinomas veidas, kaip krepšininkas ar treneris, bet turintis daug pinigų, kas tai turi būti, kas turi vadovauti Lietuvos krepšinio federacijai? Aš žinau, kad neturiu kompetencijų. Aš iš tikrųjų neturiu. Aš žinau, kad ir Vidas Gedvilas domisi ir turbūt ir Balčiūnas ten yra, turbūt ir pats Špokas gali būti gal prezidentu, gal Jeftokas gali būti prezidentu. Tai visi pakankamai labai gerai kompetitingi žmonės, kad atrodo, geri žmonės turi ir gerų savybių, ir gal kažkur trūkumų turi, gal kažkiek kontroversijos buvę. Bet tai nėra mano tema, aš neturiu kompetencijos, nei rekomenduoti, nei manau, kad mano žodis kažkam padėtų šiai dienai. Mhm. Tai tiesiog linkiu, kad krepšinis būtų gerai valdomas, kaip iki dabar. Vis tiek krepšinis yra mūsų numeris vienas sportas, kad ir išliktų, kad futbolas neaplenktų. Čia toks trumpas Giedrius Šlikas. Esat daugiau skolingas kitiems ar kiti jums? Žmonės kokių, aš nežinau, aš tai nelabai kažkam skolingas esu, tai nežinau, o kitų skolų čia jau tų žmonių sąžinė. Aš nežinau, iš kur žmonės va gauna tokių idėjų, tokių... Ne, čia man atrodo, kad paprastas klausimas čia net be jokios informacijos ypatingas. Kodėl nebeliko Trakų klubo, klausė Andrius Kalesnikas, ar ir dar prie klausimą nori pridėti, pakomentuot pažadą dėl naujos arenos Trakose? Tai žinot, tai žmonės tų arenų be savivaldybės negali pastatyti. Net Kaune nepastatė niekas tos arenos be savivaldybės paramos. Tai čia visada yra savivaldybės kompetencija. Jeigu savivaldybė imtųsi ir pastatytų areną, tai būtų klubas. Aš galėčiau finansuoti klubą Trakuose. Ir aš finansavau tą klubą, bet kai klubas negalėjo žaisti Trakuose, kai mes turėjom pradėti žaisti Vilniui, tai aš nemačiau prasmės kišti pinigus į Trakų klubą, kur nežaidžia nei vienas trakietis, ir tai yra žaidėjai iš visos Lietuvos, ir mes žaidžiam Vilniui, nes tiesiog nėra arenos. Bet čia tokių pažadai, kad būtų, arena turi būti statoma su savivaldybė neišeina kalbėtis. Reiktų Trakam normalios arenos ir normalaus klubo, be abejo, bet tai negali būti uždėta man ant pečių, tai yra norai, kad būtų Trakuose klubas. Bet Trakuose nėra pagrindo, turi būti ir treneriai, turi būti ir jaunimas, ir turi būti krepšinis visas. Tai taip, iš tikrųjų ten Žygimantas Surintas ėmėsi, jaunas trakiškis ėmėsi tos iniciatyvos, ir mes
padarėm Trakuose komandą, žaidėm RKL, laimėjom RKL, beveik laimėjom NKL. Šiaip Trakai turėjo laimėti NKL. Jau tais metais mes Palangoje jau buvom laimėję NKL. Ir tai mes jau nuėjom į viršų, sakiau, tada aš jam sakau, kokia dabar yra prasmė. Kokia yra dabar prasmė laimėti, kai mes neturim trakiškių žaidėjų, mes neturim labai daug trakiškių fanų, mes neturim kultūros, mes neturim arenos. Ir žmogus fizinis neturi arenos Lietuvoje. Tai vis tiek reikia, kad būtų savivaldybė savininkė. Arba bent co-investorė. Tai jeigu savivaldybė ateitų ir darytų, tai taip. O čia dabar ant manęs užkabinti, kad aš esu kažkaip kaltas, kad Trakuose nėra krepšinio, čia ne nesąmonės. Mes bent pabandėm, mes padarėm, aš tą finansavau labai ženkliai. Be žygio nieko nebūtų buvę, jisai šaunuolis irgi vajanas vaikas su idėja ir tą padarė ir labai dabar daug yra pasiekęs gyvenime ir pas mane padirbęs ir daug krepšinių padaręs. Tai čia buvo vienas iš jo pirmų darbų, ką mes padarėm. Justinas Langvinis sako, Mažeikiai, Tony B, Trakai, Sakalai, ar be šių klubų esate dar kažką nuvarę į dugną? Aš negaliu pats pakomentuoti, gal galėjom dar pakomentuoti. Kaip, kad esi davęs paramą Sakalam, tai Sakalai prašėm, valdavo, daviau, suderinau, pats daviau pinigų, Starzai irgi įmetė 100 000 jam tada, kai labai reikėjo. Tai Sakalai jau buvo ant paskutinių, ką aš galėjau blogo padaryti Sakalam. Daviau pinigų, aš kažkaip juos nuvariau. Nu, baikit, nu, tada tokias nesąmonės, tai žmonės, o ką Mažeikiam, aš galiu blogo padaryti. Paprašė, daviau vieną sezoną pinigų, paskui pagalvojau, kad per toli man ten važinėt. Tai nedaviau, tai dabar esi blogas. Tai Neptūnui yra irgi duota pinigų. Ir kai tik neduodi, tada jau esi kažkas blogai. Nu, tai tada, niekam neduodam tada. Bet tiek daug komandų, o gal paprasčiau būtų susikoncentruoti, ties buvo, dabar jau nebebūtų, nes jau priremta kalnas komandų, bet ties viena ir vienai, nežinau, kas tai galėtų būti, bet vienai sukoncentruoti N metų tą pinigų sumą. Iš kur tas, kodėl tas mėtymas jis per tiek daug komandų, tiek daug, net ir sporto šakų? O kodėl? Aš nežinau, kodėl, ar čia yra mėtymasis, kad paremi... Tai nėra kaltinimas, tu supranti, kad aš nekaltinu, aš klausiu, aš suprantu, įdomu, ne, kodėl tai, nėra koncentracijos tai, į vieną, pavyzdžiui. Tai, kad žmonės ateina ir tu nori padėti, žinai, yra viena, kita priežastis, o kodėl, va, tu sustinki tokį žmogų kaip Šešku, ką dabar nepadėti prienam, man patinka ten nuvažiuoti, išgerti čerką, pavalgyti lašinį, man irgi nuvažiuoti į kaimą, gerą atmosferą, tai kodėl aš, tai, pavyzdžiui, galiu neremti prienų, kodėl, kažkas paprašė Mažeikiuose, daviau, bet paskui nustojau, ne? Paprašė Sakalai, tai buvo viena iš pirmų mano paramų apskritai Lietuvoje. Paprašė padėti, padėjau. Nepatiko bendradarbiavimas, nepadėjau. Viskas. O kodėl niekur neužsibūnė Antaną ilgesnį laiką? Kodėl? Federacijoje yra 10 metų. O klubuose, pavyzdžiui, nu, atrodo, kad kas metai, kas du vis tiek pasikeičia. Priemuose visada likau su kažkiek ir visada padėjau. Tai Lietuvos rytą beje remiu irgi labai senai. Labai labai senai to nebetas remia Lietuvos rytą. Ir mes rėmėm Lietuvos rytą labai labai senai. Tai nežinau, aš... Bet o kodėl reikia užsibūti? O kodėl aš turiu būti, kaip kažkas nori, kad aš būčiau? Patinka remiu, nepatinka neremiu. Čia mano sprendimas yra, ne? Taip. Renatas Jakimavičius, ta proga, kad Antanas atvažiuoja, vis dar hipotetinis klausimas. Antanai, ką pasirinktumėte, jeigu būtų galima tik vieną? Visą gyvenimą, likusį gyvenimą, galite sakyti tik tiesą, kitaip sakant, negalit meluoti niekada niekur, ar visą likusį gyvenimą nebedalyvaut politikoje nei tiesiogiai, nei darant įtaką politikams. Kitaip sakant, du variantai. Arba negali meluoti, arba negali dalyvauti jokiam politiniam gyvenime, absoliučiai. Tai kas nusprendė, kad yra taip? Nu, vat įsivaizduokim situaciją. Nu, tai... Negali nei žmonai, nei draugam, nei niekam, nei kolegom meluoti. Tai renkuosi, kad negaliu meluoti tada. Vis tiek dalyvautum politikoje? Tiek dalyvautum. Mes visi dalyvavom politikoje. Jeigu nedalyvavom, tai kažkas už mus dalyvavo. Kam tu dabar reikia politikos šiuo metu? Dėl ko tu nori būti Seimo nariu? Aš grįžtu į laidos pradžią, mes taip. Pradėjom... Kodėl vis dėlto, net ir būdamas opozicijoje, nes taip yra tiesiog, vis dėlto būsi Seimo nariu, kuris realios ypatingos galios net ir neturi? Tai priėmiau tokį sprendimą ir dabar turiu eiti į galą ir atbūt savo tą kadenciją. Kaip į kalėjimą daug mašo, ne? Nes pinigai nėra dideli. Bet su Tapinas įsilažinai iki galo būsi, ne? Nu, jisai nepasakė už ką. Tai dabar tegul Tapinas praneša. Kokios tos lažybos yra ir iš kiek mes čia lažinamės. O
Tai politika mane traukia, aš nežinau. Andrius Tapinas siūlė lažintis iš to, ar išbūsi visą kadenciją Seimo nariu, aš taip suprantu. Tai ne, tik pinigų sumos nesutarėt. Nesutarėm dar pinigų sumos. Tai galim dabar dar sutarti, kol neprisiekiau. Paskambink, Andriu. Aš manau, kad paskambins. Gerai. Antanai, Trakų vienmandatėje per Marijos plauką pralašėt Socdemui Kęstučiui Vilkauskui. Ai, gal apie politiką užtenka, ne? Kažkaip norisi truputį krepšinio. Pakalbam apie Mavericks. Taip. Aš nežinau, ar čia mitas, ar tiesa, kad žaidėjai minus, ne minus, trajakus mėtė su Marku Cubanu, Mavericks savininku. Taip, yra video. Ar tiesa, kad iš milijono buvo metami tritaškai? Buvo maždaug tokia suma. Maždaug tai, nu, man visai įdomu, kiek tenai tų pinigų. Na, ten buvo kriptovaliuta, tai sunku pasakyti, bet buvo didelės sumos ir negaliu aš jų atskleisti. Bet išlošiau. O kaip vyko? Ir jis buvo šokę, kad aš taip mėtau tritaškius. Iš kiek jūs ten mėtėt? Kiek metimų? Mes taip pat, žinai, kaip šuniuko, tai jis, nu, pirmas meti ir iš to taško turi kitas arba įmest, arba praloši. Tas, jeigu pirmas meta ir įmeta, kitas, jeigu neįmeta, tu praloši. Jo. Tai va tokiam taisyklėm. Ir iš kur tašką renkiesi. Tai jo, tai gavosi 3-0 realiai, jisai praloši ir buvo įrašyta. Čia Limpo arenoje mėtėt? Ar... Mes čia mėtėm Limpo arenoje. Taip. Limpo arenoje. Bet su Kubinu pats esi su Kubinu Marku pažįstamas? Tai sumokėjo $1 milijoną jam už paramą. Tai, pažinom taip, aš negalėčiau sakyti, kad mes labai tam pažįstami, bet esam Dallas Mavericks ir remėjai. Vis dar esat ir... Ne, jau baigėsi dabar, jau baigėsi ta paramos sutartis. Yra... Mavericks treniruočių centras nebesivadina Limpo, ne? Aš nežinau, kaip bus kitą sezoną, nes Limpo ką tik irgi pardavėm, tai labai sėkmingai. Tai nežinau, kaip jau ten savininkai Limpo darys. Kiek, pavyzdžiui, tokių remėjų, nes vat, man irgi įdomu suvokti, Dallas Mavericks turi apie, nes tarkim marškinėliuose, man marškinėlių tik tai Mavericks parašyta, ne, kiek yra daug tokiame klube NBA kaip Dallas Mavericks tokių remėjų kaip Limpo, su kuria taip pat buvai nemenkai susijęs? Nu, nėra daug, nėra, kad ten po milijoną duotų daug kas ten. Nėra didžiulių pinigų iš remimo Amerikoje, nes pinigai yra iš televizijos ir iš bilietų, kurio tai nedidžiausi. Iš paramos ateina labai maža dalis, tai jie to labai neieško ir nėra tos kultūros, tokios didelės kaip čia, kaip Lietuvoje, kad iš remėjų ateitų visi beveik pinigai biudžeto, ten ateina turbūt gal 10%. Ja. Gal 10% jų biudžeto ateina iš remėjų, gal ir mažiau. Bet pats Limpo, jisai nėra tavo, tu esi tik investavęs pinigų į šitą reikalą, taip? Nu, aš buvau, aš įmonės kaip pagrindinis didžiausias akcininkas buvau. Ai, tai tau priklausė tą įmonę, tuo metu, kai tu su Kubanu lošėjai iš trajakų. Man priklausė didžioji dalis akcijų. O teko dar kažką su Kubanu, nežinau, ložiai sėdėti, krepšinį žiūrėti, alų gerti? Teko, bet nieko didelio nepadarėm, bet teko, nu, pažįstame esam, paremiau klubą. Pamėtėm tritaškius. Ko aš apie jį klausiu? Man tai yra vienas įdomiausių klubų vadovų NBA istorijoje. Turiu galvoj, jis yra išprotėjęs bičias. Jis visiškai nurautas. Jis pagarsėjęs bele kokiais pasisakymais, trolinimais. Jis daro šou, gyvena toks įspūdis, nu, dvigubą gyvenimą. Vienoks yra, kitoks yra prie viešos erdvės, taip, medijose. Tai va, tu pats sakai, kad čia kaip tu, ar ne, jūs turit panašumų su Cubanu šitai vietoj? Turim taip, kad mes investuojame į technologijas, kad... Aš gal labiau apie asmenybės kalbu, kad jūs vieną sakot, bet iš tikrųjų visai ką kitą galvojat. Taip, gal mūsų nuomonė dažnai keičiasi ir taip toliau. Turim panašumų, mes labai gerai su juos sutarėm iš tikrųjų. Ir tikiuosi, gal dar kažką pavyks padaryti gyvenime. Bet tikrai, tai buvo vienas tokių įdomesnių žmonių, kur aš sutikau kaip ir Richard Branson, ir Cuban, ir tuo pačiu laikotarpiu pradėjom kažką veikti su jais abiem. Tai buvo gana įdomu. Bet su juo bent pamėtėm tritaškius ir aš išlošiau, tai labai gerai. Bet vat prie tos asmens būdo savybės, kiek Antanai tu trolini žmonės? Kiek tame yra trolinimo? Dažnai... Nežinau, ir pasisakymai, ir kalbos, ir išstojimai tiek politikoje, tiek krepšinėje, ir užvarimai ant kažkokių žmonių, ir paskui to atsiemimai arba pakeitimai nuomonės, kiek tam yra trolinimo? Turbūt yra. Kiek tam yra šau? Kiek tai yra... Daug, visur yra šau. Man daug yra. Gaut PR ir taip toliau, daug yra tų įimų. Dėl to ne visada jie veikia, bet bent gaunu to, ko noriu. Tai be abejo daug yra. Tai visas gyvenimas yra šau, tas trolinimas yra irgi. Nu, tas. Nežinau, aš toks esu, jeigu kam nepatinka, tai išjunkit juk, ar ne, nereikia žiūrėti manęs. Yra apie
Kitus sekit. Toks esu, koks esu. Gerai, grįžtam prie klausimų. Vėlgi, pasvarstymui galim padiskutuoti, netgi Kazimieras Labanauskas, mano bičiulis, sukalė apie aktualijas šiaip neblogą klausimą. Uh-huh. Antanai, ne tik pasaulyje, FIFA, Tarptautinis olimpinis komitetas, čia turbūt skambiausiai vardai, bet ir mūsų Lietuvoje šiandien daugiausiai minimas Lietuvos futbolo federacija. Sporto savivaldos kūnai dažnai yra iš vidaus senai supuvę pinigų plovimo loviai. Kokia jūsų nuomonė dar prieš keletą dienų priimta Seimo rezoliucija dėl asmens reputacijos pretenduojant į šių federacijų valdybos vietas? Čia krepšinis atrodo neblogai, bet kalba apie futbolo federaciją taip. Ir aišku, kad kalba apie Arūną Pukelį Švinių, čia turi momenyje. Kaip Antanai atsakytum Kaziui? O tai ką man atsakyti reikia? Kaip aš kas galvoju apie tą? Kaip tu vertini, kada federacijose, šiuo atveju futbolo federacijoje, vienas įtakingiausių asmenų yra labai prastos reputacijos iš teisės saugos įrašo? Tai turbūt nėra gerai, bet aš to žmogaus nepažįstu. Iš viso į tą futbolą nelendu, ačiū Dievui, neremiu nieko nežinau, tai ir tam žmogui linkiu sėkmės. Tu jau pradėjai gintis, Antanai, bet čia tik nuomonės prašo apie tą žmogų. Aš tik ginuosi, kad aš nieko neturiu. Apie tą žmogų, kaip aš galiu duoti nuomonę, aš nepažįstu to žmogaus, aš nepažįstu jo. Apie reputaciją gal kalba labiau yra. Apie žmonių reputaciją, tai žinai, jeigu tai yra faktai, tai aišku, tai geriau, kad tie žmonės neitų, bet kitom federacijom gal iš vis nėra kam. Ja. Gal ten yra kokia federacija, kur nėra kam, tai jeigu ta žmogus su bloga reputacija ateina, tai gal yra bent kažkas. Gal kažką jisai pakeis, aš nežinau, bet nėra ir taip tas sportas čia visur, tas lovys, gal mes gal įsivaizduojam, kad lovys, bet jo iš tikrųjų, kad nėra to lovio, tau yra darbas ir turi kišti pinigus, tai mes čia apie futbolą daug tai diskutuojam ir eskaluojam, bet aš nežinau. O futbolo turi rūpintis futbolininkai, kam rūpi, jie turi tada ten dirbti, daryti, siūlyti, dalyvauti tose federacijose. Aš nežinau, kaip mes iš krepšinio pasaulio galim komentuoti apie žmogų, dėl kurio Seimas įstatymą priimė. Aš nežinau, aš tikrai nieko blogo negaliu apie jį pasakyti, nes nepažįstu. Jeigu yra bloga reputacija, tai linkiu tiem žmonėm neiti sportą su bloga reputacija. Tai raskim, kas turi gerą reputaciją. Dar vienas dalykas, kurį čia mūsų podcast'e visai neseniai kalbėjo, Algirdas Brazys, irgi taip. Buvo, aš nežinau, gal teko girdėti? Ne. Ne, buvo įdomus toks pastebėjimas. Podcast'e Algirdas Brazys minėjo, kad duodavot jam pinigų, aš nežinau, kiek čia jam, taip. O paskui visus atsiloždavot prie kortų stalo, kur jūsų sąžinė Antanai. Dabar aš įvesiu į kontekstą. Buvo Algirdo Brazio pasakojimas apie tai, kaip jūs kažkada Kauno Žalgirio komanda irgi ar organizavot, ar finansavot, ar padėjot, žodžiu, vežėtės į Australiją. Taip. Buvo atsivežęs, taip. Žaidėjom, tuo metu ten buvo vienas jų Algirdas Brazys, davėte pinigų, vien pinigų, nežinau, taip, tai suma. Ir vėliau, pasak Algirdo Brazio, tas šaibas išlošėt, ar vienas pats, ar su Hebra, nežinau, per pokerį. Yra tiesos Antanai šitame? Iš tikrųjų, Australijoje, tai kaip man, žinot, man buvo labai liūdna. Man buvo labai liūdna Australijoje ir aš vienas ten ir to krepšinio trūko ir aš ilgesi Žalgiriui, tai nusprendžiau pasikvies Žalgirį. Tai irgi buvo avantūra, nes tam pinigų irgi neužteko. Išnumuoti visus viską ant kredito, žinai, pasiėmė Žalgirį, nu, bilietų kažkaip sukopėm pinigus. Ar net jie patys sumokėjo? Okay. Sakiau, atiduosim, bet vis tiek atsivežėm man gal 18 metų, gal čia 92 metais ir atsivežėm tą Žalgirį į Australiją, padarėm visą turą nu žaidėjom reikėjo tos dienpinigus mokėti bet ir tų dienpinigų trūko, tai visiems sumokėdavau dienpinigus ir tada žaisdavom pokerį ir tada mes gavausi kad į pliusą išeidavau, nes iš tikrųjų Pukis tai pralošė viską ir savo olimpinį laikrodį dar ką jis ten gavo iš Barcelonos. Tai jis dar pralošė daugiau sabos. Negu davėt jam, davėt pinigų, jis dar pralošė, daugiau dar pralošė. Olimpinį laikrodį. Pukis man pralošė tada olimpinį savo laikrodį, vienintelis, kur turėjo tą auksinį tą Rolexą. Ne, bet mano būdas, aš tą laikrodį rauostę paėmiau, atidaviau atgal. Ir be reikalo, dabar jis turbūt jau senai parduotas, būčiau bent dar turėjęs kažkokią atsiminimą. Nu, man buvo taip gaila, nes ir tiek daug visi kiti žmonės, ir be ačiū. Ir be Jeske buvo irgi. Ir Šaras ir knygoje apie mane parašė kažką, bet ir jisai buvo. Tai, jis tuo metu žaidė su Žalgiriu, taip? Čia buvo tas vienas retų atveju, kai Šaras atstovavo Žalgiriu. Taip.
Taip, tai buvo jisai irgi Australijoje tada. Tai va, aš tuos bachūrus pažįstu nuo pat vaikystės ir taip, savo. Bet į minus Antanai nenuėjai tada. Realiai tu atsilošiai tuos pinigus iš žaidėjų. Visi krapščiau, kažkaip vienaip kitaip mes susitvarkėm ir visi gavo savo babkes. Ir bet Brazys jisai piktas buvo. Jis sakė, kad tu bet jis juos... beje gerai žaidžia, jisai ten biškai nepasisekė, bet jis dar turi perspektyvą, reikia toliau tobulėti. Algirdas Brazys. Taip. Vis dar turi perspektyvą. Turi didžiulį. Kur? Žaisti su kortom. Ai, jisai gerai žaidžia. Bet tu, visi šiaip gerai žaidžia. Matai, jam teisė pykti, ar ne? Jisai gali jaustis apgautų? Neapgautų, aploštų gal. Skirtumas yra. bet tu žinojai, kad tu laimėsi prieš juos tą pokerį Australijoje? Aš tikėjausi. Tai kad nebuvo kito pasirinkimo, ką daryti. Kaip gerai. Sumokėti sąskaitas. Okay. Krepšininkai daugiausiai babkių turi. Žiūrėkite, kokį mus gražina. Tomas, ar įsivaizduoji Paulių Motiejūną apsitaisiusi ryto aprangą? Ryto atributiką sėdinti ryto arenai? Iš tikrųjų, tuo metu buvo ryto prezidentas, kai sėdėjai su Žalgirio kepurė. Iš tikrųjų, tai buvau ryto prezidentas. Suklydau, iš tikrųjų, atsiprašau. Iš tikrųjų, reikia atsiprašyti. Ten labai garbingas žmogus pakvietė, paėmė autobusą. Na, tai buvo Eurolygos rungtynės. Ir uždėjo man tą kepuraitę, aš pamiršau, kad uždėjo, nes visiems uždėjo ložiai beveik. Ir nu, atsiprašau, bet tą Žalgiris aš turiu šiek tiek ir bendro, kad būtų tos rungtynės ir ne tą kepurėlę turėti. Nuo pat vaikystėje, kai žaidė tą Žalgiris, žaidavo tas varžybas. Ir, nu, vis tiek tu turi širdį tam tikrą, ir ypatingai nežaidžiam prieš rytą, nežaidžiam LKL, čia yra Eurolygos rungtynės, tai... Kodėl nenuėjus ir pasidžiaugus už tą Žalgirį? Nu, kad ir kokios pareigos bebūtų, ne? Jep. Pagaliau Lietuvos valdžia gavo, Lietuva gavo valdžią, kurios nusipelnė. Su tuo noriu pasveikinti ir jūs, Antanai. Nepaslaptis, kad pagal savo politinės pažiūrės esate liberalas ir dešinysis. Ar būsite opozicija? Aš tiesą sakant galvoju apie politiką, gal užteks prie krepšinio. Apie naują klubą mes šiek tiek buvom pradėję kalbėti. Ką girdėjote apie naują klubą įkūrimą Vilniuje? Gal yra minčių prisidėti prie po nesėkmingo bandymo ryte? Jeigu kviestų Gediminas Žemelis. Ne, aš nemanau, neturiu tokių planų prisidėti, dalyvauti iš viso krepšinio. Dabar iš vis nėra noro, tikrai. Nu, naujas klubas, švarus baltas lapas, darom konkurencingą komandą Žalgiriui, sakys. Gerai, gal viena kita įmonė norės paremti, įmanoma. Bet dabar, kad aš aktyviai eičiau ir norėčiau to, tai to noro nėra. Kažkaip, aš nežinau, pažiūriu tą visą gyvenimą, su to krepšiniu yra daug gerų teigiamų dalykų. Bet dabar gal reikia, kad porą metų praeitų, kad atsikvėpti tiesiog. Atsikvėpti ir tada žiūrėti kažką protingiau gal padaryti. Taip. Labai geras klausimas prie pokerio mūsų vedantis. Su kuriuo reikia daugiau kantrybės? Su Dariumi Gudeliu ar su Filu Helmutu tavo varžovų pokeryje? Su Filu Helmutu aš visada jį aplošiau, o Darius turbūt gudresnis už mane. Vis tiek galėjo. Darius nugalėjo mane ir aš pastraukiau ir jisai dabar turi tą visą klubą savo rankose. Tai Darius mane nugalėjo, tai reikia tai pripažinti. Jisai valdo krepšinį Vilniuje. Kaip taip atsitinka, kad Darius Gudelis, nebūdamas toli gražu pats turtingiausias žmogus nei Vilniuje, nei Lietuvoje, turi tokią įtaką ryte? Noriu, kad ir žiūrovai, ir klausytojai, ir pasuprastum, aš nesu nei tavo, nei Gudelio pusėje. Man tiesiog taip. Įdomu, kokiu būdu Darius Gudelis yra toks įtakingas žmogus. Gal net ne tik tai sporte. Dėl ko? Bet jis labai yra įtakingas, jisai vis tiek derino politikam viską, ne, jisai viską su Ramūnu Karbauskiu, jis visą tą programą sudėliojo, kai laimėjo valstiečiai valdžią. Bet tai yra įtakingesnių labai... žmonių už Darių Gudelį. Bet jisai tuo momentu jis buvo įtakingas. Taip pat jisai su Remigijum Šimašium labai artimas ir jį labai savivaldybė stipriai maitina. Tai čia irgi reikia pripažinti. Ir turbūt jis irgi daug ką derino politiškai Šimašiui, kai reikėjo. Tai jisai prieina prie politikų, jis prieina prie tų žmonių, kurie skirsto pinigus. Jisai prie manęs sugebėjo irgi prieiti taip pat. Ir gauti tos pinigus į klubą ir jisai juos valdo. Jisai bet valdo kalbi klubą taip, tarsi absoliučiai. Tave vadovauja, kai tu buvai prezidentu, tarsi jausdavai politinį spaudimą dėl Dariaus Gudelio. Nu, jausdavau, be abejo jausdavau. Kokiu būdu reikšdavai nepasitenkinimą ir iš kur tu jį jausdavai? Jisai jausdavau taip, kad jis ir tas darybas su valstiečiais, jisai ten mane patraukė, kad jos prasidėtų ir taip toliau, kad eiti Vilniaus merus ir taip toliau. Tai čia buvo daug tų jo žaidimų tokių protingų. Jisai žaidė, jis protingas žmogus. Jisai protingas, gudrus žmogus. Ir jisai tą moka manipuliuoti, moka kelti intrigas. Ir,
Ir taip jisai užvaldė, ir jisai yra, nu, jisai vienintelis savininkas yra, jisai valdo pilnai tą ryto klubą. Bet jisai neįdeda savo nei cento į tą klubą. Man, jisai išima. Aš noriu ir paklausti, kokiu būdu, nededant pinigų, gali turėti klubą, būti jo savininku. Nu, sugebėjo prieiti prie Gedvido, Gedvidas perrašė dalį jam akcijų, dalį dalių. Šie kleizė, vėl jisai jas pasiėmė atgal, ne? Nu, kitas dalis, jisai sugeba taip sudėlioti, kad valyti, jisai labai gabus. Ir... Noriu pasakyti, nei vieno cento Gudelis nėra idėjęs savo pinigų, nei vieno euro į rytą įskyrus tai, kad nusipirko dalis? Aš nemanau, jeigu jis idėjęs, turėtų atskleis žmonėm. Šiaip turėtų visus finansus atskleis, ko aš ir norėjau, bet niekada to nepadarė tas klubas. Turėtų visiems atskleisti, visi pažiūrėti, po kas ten vyksta. Aš manau, kad jis tą galėtų padaryti tiesiog ir parodyti. Kaip galvoju, kodėl to nėra. Nes dalis audito medžiagos buvo paviešinta, tik tai ten nebuvo pilna, man atrodo, ataskaita, kurios beje ir Jarutis prašė. Kaip galvoju, kodėl neviešina rytas pilnai? Gal kažkokių yra negražių dalykų, aš tik galiu prielaidas daryti, aš tikrai nežinau, bet gal kažkas yra. Manau, kad tas klubas privalo rodyti ir kviesti auditorius, kviesti fanus ir su visais dirbti, rodyti ir įsigryninti save, rodyti. Gudelis turėtų rodyti, kiek jis yra idėjęs į klubą. Ar jisai, gal jis žmogus idėjas yra milijonus, tai iš kur ir kaip, tegul jis parodo viską. Klausimas, vėl bėgant nuo ryto, Antanai Gogai, taip sako Mantas, ar tikrai Tony Resorte yra slapta pokerio salė, kurioje žaidžiate pokerį su oligarchais ir lažinatės iš įvairių dalykų milijonais? Tikrai yra. Net nelabai slapta, kiek aš esu girdėjęs. Nėra labai slapta, ne. Tai yra Tony G salė, yra pokario salė. Ar tiesa, kad sienos nukabintos nuogų moterų paveikslais? Tiesa, labai gražios moteris. Ten visada malonu būti. Bet su oligarchais milijonais, čia tai kas per praeitis čia, praeitis jau. Jau senatis praėjo. Buvo taip. Ne? Buvo. Ačiū Dievui, kažkam reikėjo sumokėti už tą rezortą. Kas buvo garsiausias oligarchas žaidęs tenai pokerį. Nesakysiu. Bet kažkam reikėjo už tą rezortą vis dėl to sudėti pinigus. Tai pats tai negalėjau. Tai jau ne pirmą kartą girdžiu šitą variantą. Trūksta pinigų, tu juos išloši. Ar iš žaidėjų, kaip Algirdas Brazys, ar iš verslo partnerių, kaip kad tie, kurie žaidė tame kambaryje su nuogo moterim. Tai lamba čia. Ką blogai? Bet reikia vis tiek sugebėti žaisti. Ok. Tai visgi, kuris esi širdyje, Aidas Mackevičius, žaliai baltas ar juodai raudonas? Aš esu iš tikrųjų pirmoje vietoje už Lietuvos rinktinę. O paskui, turbūt, reikia pripažinti, kad vis tiek Žalgiris man yra labai artima komanda. Bet ir Prienai yra. Tai matot, aš pabandęs daugiau. Gal kaip ir moterų, žinai, skiriasi tas kvapas skonis. Negali vertinti. Viską taip pat, ar ne? Tai yra kitaip. Ar nebuvo linksmiau gyventi? Šiaip geras klausimas Antano Bakščio. Kai buvai kietas pokerio žaidėjas ir personažas, negu kuomet dabar bent jau jaunimo akise tapai nepatikimas politikas ir neaiškus verslininkas referuoja vėl į silą. Taip. Politika skausminga, ta reputacija nėra padaryta geriausia. Tai... Aš nežinau, gal ir geriau buvo, bet dabar įdomiau. Tai čia kiek gali žmogus panešti. Atrodo, nieko blogo nedarau, žinai, kad čia nepatikimas, esu su korupcija nesusijęs. Nieko Lietuvoje neprivatizavęs, grįžęs į Lietuvą, atidavęs savo Australijos pilietybę. Nemažai kas pavyko padaryti, nemažai pavyko. Bet žmonės, aišku, nori matyti negatyvą. Pažiūrėsim, vėl gal apsivers. Pakalbam po 4 metų. Gal bus aukštumose. Dabar aš esu dugne. Tai čia be abejo, aš pripažįstu. Esu dugne, bet dar kvepuoju. Ir viskas iš esmės tik dėl to, kad tų partijų buvo keista tiek daug. Taip bet, suprantu. Aš ne, taip žiniasklaida pateikė. Bet čia netikė prieš kitus. Taip ir yra iš tikrųjų. Bet tai pažiūrėkite ir kitus. Nu, tai reikia lyginti su kuo. O tai ką daryti, jeigu netinka? Partija yra priemonė. Su buvęs liberalų sąjūdį. Ir dabar darbo partijoje iš liberalų sąjūdžio išmetė. Tai ką man daryt, pasakyti.
Bet mes ką tik kalbėjome apie tai, kad pats sakė, kad tarsi neturėtų sporto federacijose būti žmonių, kurie yra, na, jeigu jie siejami su, su kažkokios šešėliu ar su kažkokios nusikaltimais, jų neturėtų būti federacijoje. Tai čia iš esmės yra panašus dalykai, darbo partijos lyderis Viktoras Uspaskich ir pati partija irgi buvo siejama ir su juodaja buhalterija, ir su nusikaltimais. Tai liberalų sąjūdis irgi. Turi kaltinimus bet dabar teisme. Bet iš ten išėjai, tai jie į kitą nusikalstamą grupuotę. Bet jau nuteista ta partija. Bet tai nuteista, jau baigta yra. Nu, nuteista. Tai yra nuteista ta partija. Taip. Tai baigta. Tai va čia ir klausimas. Bet tai siekiant, kur tie švarus, pas ką nori? Tarsi siekiant to pripažinimo, ar ne? Na, ar nebuvo protingiau eiti bent jau į nesusitepusią partiją? Gal ir buvo. Taip, siūlykai, tai kurią reikia eiti tada. Konservai, pavyzdžiui. Šventi? Karbauskis, pavyzdžiui. Gal, tai nueisim ir pas juos. Jo. Nu, matai, politika mano toli gražu nestiprioje pusė, bet aš tau bandau paaiškinti, kodėl žmonės taip rašo. Aš suprantu. Tai čia man irgi gera pamoka. Aš suprantu, žmonės masto ir jiem, čia kaip žiniasklaida nuteikia. Taip, aš nesu nuteiktas negatyvus, kad neturėčiau tos įtakos, aš suprantu. Tai bus sunku, bet vis tiek kažkodėl pastatė pirmą vietą darbo partijos sąraše. Tai iš tų blogiausių politikų vis tiek aš esu geresnis variantas negu Skardžius, ar nes kiti dar blogesni. Bet tą patį Skardžių norėjai pasiūlyti vietoj savęs į Seimą. Negi, aš nesiūliau. Negi tokį žmogų įleistum į Seimą vietoj savęs. Nu bet va, bet čia irgi va, tai va taip ir yra, kad aš esu blogas, bet yra dar blogesnių politikoj. Nes politikoj rinkiesi iš blogiausių geriausia. Tai gal mane išrinks kažkada iš blogiausių geriausia. Okei. Užsiklausk tradicinio klausimo. Nu, man nelabai, tiesą sakant, įdomu, nebent labai norėtum atsakyti, Michaelas Jordanas, Lebronas ar Kobe, man tokie klausimai nelabai patinka. Ar turėtum savo favoritą iš tų trijų? Ja, tai Jordanas labai daug žaidžia pokerį. Tai man okay. Jordanas patinka labiausiai, be abejo, dėl to, kad jis yra šiaip gudrus ir su lažybom daug dalyvauja. Tai man jisai patinka. Jo. Dabar klausimas toksai. Kodėl jokioje vietoje neusibu... Ai, mes iš šitą klausimą atsakėm. Sportas ir politika turi būti atskirti. Ir jūs esat pavyzdys Lietuvoje, kaip taip nėra daroma. Jonas Pridininkas, ką jam... Kodėl turi būti atskirti? Nu, sakoma, kad sportas su politika turėtų nebūti... Tai aš jau nesu sporta. Bet tu tvirtai sakai, tu šiandien tarsi pareiškimą sakai, kad tu neberemsi sporto. Jau aš dabar kartą. Neberemsiu. Tikrai. Dabar ne. Kai grįž noras... Upas, tai taip. Aš išeinu, manau, kad iš to rėmimo, manau, kad daug kas pasisekė, labai daug kas pavyko. Aš manau, kad visi ir pavydė, kad labai daug pavyko ką padaryti. Ir pavyko daug laimėti. Tai trofėjų man užtenka, dabar leiskim kitiem remti. Dovydas Eskevičius, ar tiesa, kad pinigus, kurios sumokėjo už rinktinės dalyvavimo 20-ais federacija turėjo gražinti? Liktai atsakėjai, kad taip nebuvo. Iš kur šitas yra mitas? Aš nežinau, tai paleisk, va, jo, tai žinot, kad rinktinė turėjo gražinti pinigus. Kosmosas. Nes bet taip tokie... yra krepšinėje šiaip, pavyzdžiui, dalininkais, kurie save kartais vadina. Ir aš čia nebūtinai apie Darių Gudelį, toli gražu, tai yra plati praktika, dalininkai skolina realiai pinigus, kuriuos vėliau susigražina. Kaip tu vertini tai, kai tu tampi tarsi klubo savininkų, paskolinės pinigų, kuriuos bet kada gali pasimti atgal? Matot, bet geriau turėti kažką negu nieko. Tai, žinai, fanai galvoja, čia blogai, bet patys neduoda. Tai patys fanai galėtų tada duoti uždirbtus pinigus tie mažiem klubam, visi neš po tūkstantį. Aš paskolinu komandai 80 tūkstančių, pavyzdžiui, pasiemu dalis čia, ir vaikštau su kostiumu Vladnas savininkas. Taip, aš suprantu. Bet tai ką, nu, yra, savininkai uždirba iš krepšinio. Amerikoje daug kur uždirba, tai kodėl turi neuždirbti? Nu, jeigu jie nori uždirbti ir jie padaro biznio planą ir jie uždirba, ateina fanai, moka labai brangiai ir moka gauna iš televizijos, gauna iš ten pinigų ir uždirba. Tai ką dabar turim pykti, kad jie uždirba? Tai gerai, gal kiti uždirba ir milijardai metus iš klubo. Pavyzdžiui, irgi žaisdavau pokerį su amžinatilinis Jerry Buss Las Vegas'e, Los Angeles'e. Los Angeles'e laikų savininkas. Jis labai daug uždirbo, būdamas laikerių savininkas. Uždirbo didžiulius pinigus. Ir ką dabar? Čia yra blogai, tai čia Lietuvoje fanam eitų iš proto. Jeigu dabar Kauno Žalgirio savininkas uždirbtų ten 20 milijonų Žalgirio į metus, ką blogai būtų? Tegul uždirba, nu, aš nemanau, nematau problemų. Jeigu kiti gal nenori uždirbti, nu, tai žinai, eikit darykit. Džiaugiuosi, kad bent yra kas nori. Žinai, dar yra kur dalykas, dėl ko esi kaltinamas. Taip. Politika yra viena.
parama, kurią skirdavai klubam, labai nemažo būrio mūsų klausiančiųjų nuomonę, buvo biznis. Ir pavyzdžiui, sako Edvinas Traševičius, reiškia, mažai pagarbos žmogus, vertant dalelę, visiems žadėdamas daug, bet duodamas mažai. Čia galioja tiek politiniam gyvenime, tiek sporto rėmime. Mintis tokia, kad tu duodi dalį arba nemenką dalį, bet vėliau tau grįžta daug daugiau, kad tu labiau investuoji, negu kad rėmi. Kad altruizmo tai turbūt tešiau tada tą paramą, ne? Kad altruizmo jeigu va žmogus savo pats tada irgi, tai atsakyk savo, tada, kodėl aš tada to nedarau toliau. Tai reiškia, nieko aš negaunu atgal, tik negatyvą gaunu atgal, tai dėl to nedarau. Tai čia atsakymas yra akivaizdus. Tai jeigu man tiek daug grįžta, tai ką man, kur ką man nekišti toliau tų pinigų? Nieko negrįžta. Ir yes. Nieko nereikia, kad grįžta. Į klausimą, ar bendro kažkas tarp Gogo Žemelio ir galimai naujo Vilniaus klubo, tu jau atsakėjai, kad ten bendro nėra nieko. Nieko nėra, aš tikrai pažįstu, gerbiu, džiaugiuosi, kad ateina žmogus ir padarys. Ir linkiu sėkmės. O kaip sakau, jeigu kažkada į vieną kitą rėmimo poziciją pakvies vieną iš įmonių, tai tikrai svarstysim. Daugiau nieko nėra. Nieko bendro daugiau nebus. Ant jūsų stalo Vilniaus ryte ofise yra buvę pasiūlymų nupirkti dalis iš Dariaus Gudelio? Nebuvę niekada. Aš esu negavęs nei vieno pasiūlymo. Savasės tik pardavė į savivaldybę, atidavė? Atidaviau. Atidaviau savasės savivaldybę ir Linui Kleizą atidaviau. Ir nėra niekas siūlęs įsigyti, nes, na, ne kartą dabar girdėjom tą pačią versiją, jog ir Žemelis, ir Paleičikas teikė pasiūlymus Gudelį nupirkti iš jo klubą. Nebuvo pasiūlymų. Aš esu negirdėjęs to. Arba tai galėjo vykti, jau tau nebebūnant galėjo, klubę? Taip, galėjo būti. Galėjo, žaibėjau. Tai galėjo gal ir būnant, bet nebuvo. Tvarkoju, grįžau prie to, nes šitą versiją ne buvo, aš manau, kad nori klubo su be praeities tos. Aš kiek suprantu, kad čia tik mano yra įžvalga, kad jis nori naujo klubo be praeities. Kas jūs labiau žavi, Vytauto Mikaičio Tiškevičiaus eilės po jūsų postais ar Artūro Skardžiaus šypsena? Skardžiaus šypsena. Ir rimtai, nepatiko mūsų eilėrašiai. Patiko, jūs iš tikrųjų labai dėkingas už jūsų eilėrašius ir nesustokit ir toliau tokių eilėrašių ir kokių ten priemonių vartokit tuos lašelius. Toliau. Tai yra elementarus tiesiog narkotikai, aš nematau net ten laiko grybai. Reikalo aiškinti. Jo, apie Australiją mes atsakėm, klubo valdymas Gudelis. Nu, man atrodo, kad mes į didžiąją dalį šitų klausimų atsakėm. Šiaip, Antanai, sutik, nu, nelabai malonus pokalbis. Bet kuriuo atveju, nėra labai malonu atsakinėti tokius klausimus, bet aš tau privalėjau papasakoti, kaip atrodo dabartinė didžiosios dalies žmonių pozicija. Taip, aš be galo dėkingas, kad mes taip, kaip tu kruopščiai, sąžiningai per viską perbėgai, Ir vis tiek turbūt žmonėms sudarys vienokią kitokią nuomonę, tai tikrai tų žmonių noriu atsiprašyti ir tikrai norėčiau nebūt minimas daugiau krepšinė, iš tikrųjų padariau savo, tai 10 metų. O šitas pokalbis prie to prisidėjo, kad tu va dabar tą pasakytum? Ne, aš jau to esu nusprendęs, dėl to atsiribojau nuo visos paramos ir aš tiesiog noriu pertraukos, iš tikrųjų, kad mane biškai pamirštų, tegu kiti žmonės dabar dalyvauja. Ir iš tikrųjų užsim politiką, nežinau, pavyks, nepavyks, jūs spręskit. Aš eisiu savo stylą, ne, vis tiek turėsiu gyvenime malonumą, darysiu, kas man patinka, turėsiu gerą laiką, padarysiu daug darbų, dalis tų darbų bus gerų, dalis darbų gal žmonėms pasirodys negeri, bet aš darysiu bent ir gyvensiu ir veiksiu, o ne kritikuosiu tik tai šono. Bet Antanai, jeigu tu būtum žinojęs, kad toks bus feedbackas po kelių metų, tu būtum ėjęs į politiką? Aš būčiau, aš vis tiek norėjau, bet man be galo buvo įdomu Europos parlamente 5 metus, aš žinai, be galo daug man pavyko padaryti ir tą turėti full life, žinai, tą turėti pilną gyvenimą ir dėl to dabar Seime aš noriu tą turėti patirti. Man tai įdomu, kodėl, aš nesu tas žmogus, kur mane veža turėti dar daugiau pinigų, man patinka įeiti tos nuotykius, kodėl gal ir partijų daugiau? Kodėl tik klubų rėmių daugiau? Turėjau minti basketniusą nusipirkti, teisingai, prieš šiandien metų. Taip, ir man mažai trūko nusipirkti. Sakė, labai mažai pinigų siūlė. Siūliau, kiek siūliau, aš viską noriu pigiai nusipirkti. Jonas prašė milijoną, sakė, siūlė ten labai nedaug. Nu, žinote, aš viską noriu nusipirkti. Aš noriu, Joną gerbiu ir mes daug turėjom susitikimų ir aš labai norėjau nupirkti. Ir nenupirkau, bet daug ką nupirkau gyvenime. Nežinau, daug ką nupirkau, daug uždirbau, kartais prarandu.
Daug klubų rėmiau, ne visi laimingi, bet dalis yra laimingų. Tai kai bandai, darai, bent kažkas pavyksta. Tai ką ten su Šeškum dabar sukat? Jūs vakar visą dieną vaikščiojot kartu, sakė, ir važiavot ir valgyti, ir gerti, ir kur nevažiavot. Turim dabar ten pasiūlymą, bet aš manau, kad sunkiai aš ten užsikabinsiu, bet gal kažkada kažką vėl. Mhm. Gal kažkada kažką vėl, bet dabar tai aš noriu pailsėti. Tai... Nežinau, man buvo visai įdomu pasiklausyti, aš galvoju, kad ir žmonėm toks pokalbis aštrokas bus įdomus ausiai, tai dėkui tau, kad nepabūgai atvažiuoti atsakyti visą šitą šūsnį klausimų. Nu ir linkiu politikoje kažką tai gero nuveikti, aš irgi nesuprantu, kokio velnio ten eiti ir nepaisant viso šitos... Kad nepaleidžia dabar. Viso šito nepasitenkinimo, kurį tikrai jauti ten būti, aš savęs neįsivaizduočiau tavo kailyje, bet kiekvienas mes turbūt darom taip, kaip mums atrodo teisinga, tai sėkmės bet kuriuo atveju ir ką, geros kadencijos. Ačiū. Ačiū labai, iki. Ačiū.